mes buvom Beyoncé's filme. Jo. Nu kaip? Labai geras. Aš mačiau tik to, kad ten tipo kažkur Prancūzijoje, kad tada visi žiūrėjo ir ten tipo jau atsistoja, dainuoja, ten taškasi. Ir toks jūsas, kad redėm koncertę, vos neįro žmonės. Jo, ten tai iš vis buvo crazy. Bet pas mus galiu pasakyti, irgi plojo, irgi švilpė. Irgi ten jaučiu, jaučiu gal kažkas ir stovėjo ir mes gal nematėm iš tikrųjų. Bet šiaip man labai patiko tas konceptas, aš kažkaip niekada, man atrodo, net nebus. Nu, koncerte tokiam nufilmuotam. Nes labai geras garsas, kur ten... Garso sistema, tai šakės. Per kūną. Jo. O, geras. Labai gerai viskas skambėjo. Ir žinai, yra visai kitaip nei koncerte, nes jau nebūna taip koncertuose, kad dažnai su tuo garsu. Tai būna, kad jau ausis paskausta, nes ten, jeigu tu kažkur arčiau stovi ant tų visų garso sistemos, vis da būna, žinai, ir tu neišgirsti, nes stadionas, aidas, nu vis tiek tas garsas visai kitaip sklinda. O tu čia girdi kiekvieną bytą. Nuo pažemiausio, aukščiausio ir kiekvieną garsą ir tos dainos net kitaip skamba. Varai nufilmuotą pažiūrėti. Ir nepamirškit, kad dar patogiai sėdi su popkornais. Jo, nes taip, aš kaip man, mane užsisto kaip konsai, nes tenai visi susigrūda. Viens ant kito dėjo, tenai redai ant vienos kojos stovi, nes antros net nėra kur pastatyti. Aišku, yra visiškai kitas vaibas, man atrodo, nu, žinot, tikras konsas, tikras atlikės ir tas minios jausmas ir minios. Ir ten manau, pastebėjau, kad šitam būtent koncerte dar priminė tai, kad dieve mano, kaip gaila, kad nebuvom realybėj. Aiste daug kartų kartojo šitą, kad labai gaila. Ir man ir... su pistakoja. Bet tai matai, kad čia tikrai jautėsi, kad žmonės atvarė pasipuošęs tom veduoklėm, žinai, ir visi tūsina, visi šoka ten, vaugina. Ir vien pabūtoj aplinkoj, žinai, tarp tokių žmonių visi tiesiog žiauri geras vaibas ir visi yra bendruomenė tokia. Ir buvo visi nori, žmonių. Taip, taip, taip. Ir visi nori atsipalaiduoti ir gerai leisti laiką. Nėra kažkokio, žinai, džadžinimo, teisimo kitų žmonių. Visi tiesiog... Kiekvienas mylė, jaučias kita. Kaip main character, žinai, taip, aš čia atėjau, aš iš... Man dabar būna toks dalykas, aš kai vedu naktų šūnę. Ir jautiesi kaip main character. Taip, aš nueinu, tenai yra toks gardas šunų, kaip būna, kur gali paleisti jų bėgioti, ir aš sėdžiu muziką, ir aš savo šoku, tiesiog šuo bėgioja, ir aš, žinai, aš main character, viskas, aš čia varu, žinai. O tu garsiai išsileidi muziką iš kolonkės? Žinai, kur dar pusidėjusi. Jo, atsivarau mašiną, atidarau, žinai, naktį dėdžiu. Ne, per ausinę. Užsidėdžiu, šoku, vakar irgi buvo šoku, varau, čia, žinai, antrą nakties, kas čia nebuvo žmonių, va tokia varau, atsisuku, bet prie to gardelio, trys žmonės su šimnim stovi laukia. Gal, kiek jie mano pasirodymą matė, eiktina. Bet kokį trečdalį pamatė. Jo. Ir tokia, žinai, kokį ateik, žinai, užsidėjau kapišoną, prisėgiau, kokį išeinu tiesiog. Gėda, nes kaip tai įsijauti. Čia turbūt ir mašinai, kai dainuoji ir šoki. Man irgi taip dažnai buvo, bet man patinka. Man kartais patinka pamatyti žmonių šypseną, žinai. Kartais kiti pasižiūri keistai, bet dažniausiai šypsa. O tu nesijauti biškai, kad performintum, nu, tipo, kai tai vyksta. Kai žinai, kad kažkas gal mato ir, tipo, jau jeigu nežinai tiksliai teksto, tai jau ir nedainuoji. Jo, tipo, pasiėmė atsigerti kažką tuo metu, nes aš čia taip norėjau. Arba tiesiog... Aš dažniausiai bandau nematyti kitų, bet kartais tiesiog tokia situacija susidaro, kur šalia, žinai, mašinas kitose juostose pravažiuoja ir jau kitaip nebūna. Bet šiaip, žinot, kodėl aš mėgstu mašinai tai daryti, nes dabar supratau, kad tai yra vienintelė vieta mano aplinkoje apskritai, kur žiūri gera garso sistema, aš daugiau neturiu kur klausyti muzikos ir kai, kad girdėtųsi visi stebėti, nu vis tiek ausinėse visai kitoks garsas, o čia toks yeah. Nu kur tave jau supa visas. Taip, tai dėl to aš tai darau, man žiauriu patinka. Šiaip gal vienintelė aplinka, kur gali pabūti vienas. Jo, mašinu. Aš dabar iš tikrųjų apgreidinau savo mašinos vidų, aš visada svajojau tai padaryti, turėti visko po ranka. Prisipirkau visokių ten servetėlių, visokių ten šotų gerti, ten imbierą, ar panašiai, kad turėčiau vandens visokio, prisipirkau Coca-Cola's. O tau neužšalą jie? Ne, aš tu pažeminiu parkingą. Ai, man visą. Ir visokių prisipirkau guminukų, šokoladukų ten. O, dė, kur atsidaro bardačioką ir tenai sneaker su pilna. Aš turiu atskirą tą, kur atsidarai ir pas mane tiesiog kaip baras dabar meniu ir visiškai nuostabu. Ir aš taip seniai norėjau tai padaryti. Ir... Aš te pasiemo Kievo kotiną, tu man šildytuvą užsideda. Jo. Pasiemo. Viską ir mašinai susipirkau tą, kur, žinai, jeigu langai užšalo arba sniega, žinai, jeigu kažkur kitur pastatyti mašiną tą, nuvalyti, langų skyščio, nusipirkau žodžiu, viską apsiturbinau. Jo, turiu bagažinį, langų skyščio reikda sipildam gerai. Jo. Bet vat, dabar kažkaip jaučiuosi, kad mano
automobilis yra mano. Dabar viskas yra, kur man patinka mano ten lūpdažiai sudėti, ten kažkas, ten vaistai nuo skausmo. Žodžiu, aš viskam pasiruošiu. Ne, bet man tėvis nevairuoja tos mašinas. Jau vis... Ne, bet žinau, kai jisai atsisėda dabar į mašiną, visada yra laimingas. Ir jeigu mūsų dabar lauks daug kelionių kalėdinių laikotarpių, daug reikės gyvenių aplankyti, tai jisai tikrai bus laimingas atsidarydamas tą bariuką. Nes rasti visko tenai, aš viskam pasiruošus. Ir alaus ten kokią jaučiu padėjai, ne? Ne, alaus nėra, nes gal nereikia mašinai iš vis turėtų alaus. Ai, jogi, negalima gerti. Aš šiaip, jo, ir aš... Nu, tarsime, nevairuotojų keleivį irgi. Taip, aš šiaip nelabai norėčiau gerti. Aš vežiojausi pusę metų alaus karbą, ta, kur mes iš Palangos vasarą, iš viešbučio netyčia, aš iš mini baro paimu, kur galvau, kad kola, kur mes pirkom, aš netyčia pavogiau tą alų. Ir tas alus vis prasitampė visą vasarą, visą rudenį, kol galiausiai išpakeičiau mašiną ir tiesiog, na, perkeliau tą alų į naują mašiną, nes vis tiek jis jau mano toks palidovas ir bagažiniai rytinėjasi visą laiką. Jis kaip tavo koks kristalas. Taip, nors aš vežiojus ir kristalą, kurį... Aš irgi vežiojusi. Aš dar galvoju, gal vežiotis tą... Palo Santo. Palo Santo jo. Šiaip turėtum prie viso to savo mašino upgrade'o. Man buvo labai keista, buvau pas vieną bičių namuose ir jisai, nu, tipo, buvo kaip deitas ir jisai turėjo tų visokių ir Palo Santo ir ten dar visokių dalykai ir aš atsisėdau. Čia buvo, atsiprašau, pirmas kartas pas jį namuose? Pirmas kartas pas jį namuose, žodžiu. Ir jisai ten uždegė vieną, žinai, prieina prie manęs, tenai apveda visai visą kitą, uždega kitą ir aš tokia sėdžiu, tokia, žinai, Kaip, gerai. At, kaip reaguot, ar vaidint, kad iš manęs išėjo. Ar man čia, jo, ar man čia pradėjo. Kažkokius. Nušvis, kažkokia jėga. O, dabar jaučiuosi žymiai geriau. Jo, pystant portugališkai pradėtų, kažkodėl, žinai, kur būna. O tai ką tu darai? Ar sakai, kad kažką jauti, kad faina? Ne, aš tiesiog tokia sėdžiu, gerai, okei, okay. aš nežinau, ką daryt, nes aš suprantu, kad čia yra, nu, žmonėm gal kai kuriem padeda, bet reikia tuo tikėti. Ir žinai, kai aš to netikiu ir man daro, man tiesiog cringe yra, tai pavedžioja tom visokiom šokeliam padegtom. Bet kažkokį... jūs skaniai kvepiam. Tai yra. Jo, bet ten vėliau kažkokį padegę, ten, blėt, kaip kankorėžį kažkokį. Ten, kas čia, blėt, kodėl tu man, blėt, kankorėžį vedžioja aplink galvą. Žinot ką, aš kuo toliau to labiau suprantu, tas visas moteriškas rutinas, kur reikia pasidaryti, ten užsidegti žvakes, ten pasidaryti pusryčius, ten mačią, kur ten daro visą procesą. Aš suprantu tai, nes tai kažkaip įžemina tave ir tau sukelia tą tokį rutinos kažkokį savo laiką, kuris visada būna tuo pačiu metu, visada atsikeli ir darai tą patį ir kažkaip jautiesi daug geriau. Man tuo metu, kai aš ten turiu savo mažus ritualus, tai man labai gerai. Aš jaučiu, kad aš labai laiminga tuo metu esu ir tada jau galiu žygiuoti į likusį pasaulį ir daryti tuos visus kitus darodyti tikrąją aistę. Jo. Bet tas laikas savo man labai labai patinka. Turit jūs kažkokį ritualų, ką, pavyzdžiui, ryte būtinai turit atlikti? Išves šūnį. Klasika. Bet dabar mes susitariam su Mantu, jisai veda rytais, aš vakarais. A ne? Patinka. Kaip taip? Rimtai? Jo. Jam patinka ryte? Taip, anksčiau tai jis negalėdavo vakaras pakęsti. Vakaras jau jo, free. Lieka. Jo, jis tada sėdi prie PlayStation ir jam nereikia, žinai, o kaip būga kokia būna, ar kažkas aš vakare, žinai, tamsoj vedu ir iešku, kur tą šūdą surinkti, nes nematau. Žinai, tas toks humbling, tas laikas, kur tu turi va taip, va, pasišvies su telefonu ir ieškot šūdo 5 minutų. Jo, man irgi būna kiekvieną kartą, žinai, tipo, jeigu labai tamsu ir tu švieti, ta, žinai, ir tipo, kaip dėl, aš tiesiog, žinai, tipo, kai suvokimas, aš tiesiog iešku savo šun šūdo. Aš tiesiog ieškau šūdo, žinai, susirink. Kas per nedėl? Tai aš jau atkalus sistemą. Aš pagal kvapą galiu, žinai. Man, aš pastebėjau, toks debiliškas dalykas, mano šokių papėsda, aš pradedu jau kaip motina, žinai, užuos koks kvapas, ar jam gerai viskas organizmo, ar ne. Bet čia labai normalu, nu, nes kai dažnai tą vesdalo užuodė. Tai jo, jo, jo. Aš, pavyzdžiui, ir iš man to vesdalo. Aš manau, iš man tai tikrai turėtų suprasti. Ar jam man tai tau vitaminų reikia. O baltymų šiandien suvalgė, ar ne? Geležies jaučiu trūkumas truputėlį vitamino D. Vandens pagerk, biški reikia. Rūkštesnis biški. Bet čia būdo, kad žmonės nugiau uostido savo išmatas, kad supras savo sveikatos būsiną. Bet aš nesenai pagavau, kad aš uostu savo šansų.
ir šuoda ir pestas. Nu, tai buvo ir šiaip užsiuodi, bet ir tipo, ar aš brandau nuspręsti, ar jam viskas gerai ar ne. Aha. Ir dabar pastebėjau, kad ne taip gerai, tu nuėjau pas į ten vet pliusą, tipo, žinai, man čia reikia kito maistelio, čia saigiškai daugiau besda. Jo, aš mes pasitarėm, dabar bandom kito maistelio. Okay. Pas mane tokia uoslė gera nėra. Aš tiesiog apsidžiaugiu, jeigu žodžiu šūdą tamso, kad nereikėtų šviesti su telefonu. Gali būt, kad ir kito šunt surenka. O jūs savo besdalo ne uostą? Oi, uostų. Nes šiaip aš neįmanoma, nori, nenori tu jį užuodi, žinai. Bet iš jo irgi gali pasakyti, ar tau viskas gerai su sveikata. Nu, tarsi, aš tikrai, pavyzdžiui, suprantu, kad yra kaip pakumo besdalas. Oi, ten tai apsavo kraušies. Aš taip norėčiau, kad galėtum, žinai, užuosti žmonės pagal jų charakterio savybės, bet jeigu narcizas bičas, kad galėtum užuosti pagal kvapą. Kad jis tokis jo besdalas kaip narcizai kvepėtų. Narcizų kvapas nėra zajabis. Man žinot, kieno nepatinka kvapas, kas šiaip yra priimtina kaip geras kvapas, jazminų. Man jazminai yra tiesiog mižalai. Pabuvę, tokie sušilę, kažkokie. Jo, kai žinonai, būna palieki per ilgai gėlės pamerktas ir ištraukiu ir tas vanduo toks niuchas po savaitę. Vanduo tai vanduo, bet pačias gėlės man, pavyzdžiui. Man labai dažnai nepatinka būti gėlių parduotuvėse, jeigu vat, nu, tipo, ten eini kažką, nes man visada yra laidotuvių kvapas. Aš negaliu dėl to, man primena laidotuvės, nes tikrai ten yra daug gėlių, ten tos chrizantemos ir panašiai, jos turi tą kvapą. Ir man visada asocijuojasi su tuo, aš einu, žinau, kaip kokį šarvojimo salę į gėlių Blamba, man dabar buvo, aš kaip pasileidau tą savo turą, Fordui atminti, čia va, rokelis įdės posterį, ateikit, kviečiu savo turą, ir žodžiu, ir tenai aš užsakinėjau vainiką laidotuvį, variau, tipo, man čia... Fotosesija. Jo, nes aš užsisakiau fotosesiją. Bet tai Fordui jau iš tikrųjų? Jau viskas, baigėsi technikinė viskas, jau nebėra daug šansų jam ir nebesinori to lavonos pardyti, jau, žinai. Ir, žodžiu... Jau garbingai tegul išėjai. Taip, na, aš jau 10 metų su jo prabuvau, dar tėvai prieš tai kiek prabuvo, nu jau viskas, jam yra ten 500 štukių kilometrų privažiuoti. Į mašinų rojų jam jau laikas, tai kur mašinų rojų, jie tipo įbaruosi, dizelį ten maukė, jų mašinų rojus yra kaip filmukas ratai, jie visi šnekėtų pradėti. Jo, visi ten dangui pisa ratų dar irgi. Mašinų augo ratų. Ir aš nuvariau į tą saloną, kur daro vainikus. Aš sakau žodžiu, man reikia vainiko iš dirbtinų gėlių. Sako, nu bet dabar nebėra madojų tą vainikį dirbtinų gėlių, nu vis tiek, jeigu nešat, sakau, ne, nu, paklausykit, man reikia tikrai vainiko iš dirbtinių gėlių, kad ilgai laikytų, man reikės ilgai įvežiotis. Ir man reikia... Aš dirbu raudotoje, laidotuvėse, kur įsivaizduoju. Reikia ant stalo padėti visą laiką šalia savęs ir tada į kitą šarvojimo salę. Jo, aš dar nešioju, tiesiog, žinai, kiti. Nunešu, žinai, padeda, palaidėjo žmogų ir po to kitam nunešu. Bet įsivaizduoju, čia yra profesionalus darbas. Tai seniau tikrai būdavo, aš nežinau, ar dabar yra. Dabar irgi yra. Bet aš pagalvau, jeigu mano, pavyzdžiui, nu taip susiklostytų gyvenimas, kad tarkim reiktų bėgti iš Lietuvos, kur aš seniau galvoju, nu aš su savo profesija, nu aš negalbūt taip gerai užsienio kalba, kad aš galėčiau kažką kaip aktorė dirbti, aš galėčiau dirbti turbūt raudotoje užsienio šalyse. Tu norėtum tokioje aplinkoje būti? Ne, tai aišku, kad nenorėčiau, bet tai žinai, aš ir iš Lietuvos nenoriu išvažiuoti, reiktų man kažkaip pragyventi. Čia nereikia arenų rinkti, čia reikia laidotuvės varyti tokie pinigai ten sukas. Ir visada reikės, nes visada miršta žmogus. Taip, čia yra mua. Kaip ir šitas... Šiaip galiu pasakyti, mes giminiai turim žmogų, kuris turi šarvojimo salių verslą ir visą tą, nu, visų tų paslaugų teikiamų, tai nu, vienas pastoviausių verslų. Ta prasme, visada reikia. Jo, kur nu, ir, daug arba, metų labai gali laikyti. Grimas mirusiųjų kūnų palaikų. Tai irgi yra profesija. Visai. Ir šiaip daug nu, reikia. Klausė. Jeigu dar nesate atsisiuntę bus.com programėlės, tai būtinai dabar paimkite telefoną į rankas ir taip padarykite. Nes jie turi labai daug gerų pasiūlymų ir su kiekvienu laikotarpiu tų pasiūlymų vis daugėja ir daugėja. Dabar šiuo metu bus.com yra pasiūlymai 50% plus papildoma 10% nuolaida beveik viskam. Tai reikia
apsipirkti bent už 69 eurus ir jau turėsit beveik 60% nuolaidą. Ir šiaip jie prisiregistravusiems pateikė papildomų nuolaidų, kuriuom aš, pavyzdžiui, jau pati pasinaudojau, savo pusį nuolaidų išnaudojau ir vis atsiveria naujos ir naujos, tai tikrai verta atsisiųsti. Man kitas dalykas, kas patinka bus programėlėje, kad čia yra suskirstyta, pavyzdžiui, tokiais skyriais kaip kalėdinė apranga. Yra, pavyzdžiui, net ugbatai turi savo atskirą kategoriją. Nes labai populiarus yra. Taip pat yra kalėdinių dovanų, pavyzdžiui, sekcija, kur jeigu visiškai stokojat fantazijos, laiko ar energijos ten kažko ieškoti, galite tiesiog atsidaryti ir jau žiūrėti grinai atrinktus variantus, kas tiktų kalėdinėms dovanoms. Jeigu dar nesisitėt bus programėlės, atsisiųskit, pasinaudokit šitą progą ir apsidovanokit save bei kitus. Prisijunkite prie Club Boost ir gaukite privilegijų. Gaukite 50 eurų prisijungimo premiją. Atsisiųskite Boost programėlę ir prisijunkite prie klubo. Grįžtum prie jo, tavo. Užsakiau tą vainiką. Ir sakau, nu žad, čia reikės užrašyti Ford Focus ant juostos. Tos jau pradėjo žengti ir sakau, kita juosta, kad liūdi šeima. Gerai, viską padarė. Ir dabar kas yra, aš padarėm tą fotosesiją ir pas mane būtent ir vietas. Tai aš tiesiog dabar visur savo mašinui vežiojos prie tą laidotuvą vainiką. Ir bet kur sustoju ir žmonės nes tiesiog praeina ir žiūri, bet bagažinį, per visą bagažinę tas... A, jis į pastavę permatomą bagažinę? Taip. Su stiklu, taip. Ir visur fucking matosi. Tu vis tada kelyje įlaidotų visus. Tu kaip katafalkas. Jo. Šiai mano bet universalas ir atrodo biškai kaip katafalkas. Ir nebijo pats tavo draugai sėsti mašiną, nes toks plembo jau kaip katafalkas. Keistas vaibas. Bet buvo vienu momentu, man tikrai buvo baisu pirmą kelionę, kai važiavau į Kupiškį ir su to tik pasiėmęs tą vainiką ir galvoju, blembo kaip ironiška būtų, jeigu dabar va taip kažkas atsitinka ir aš su to vainiku ir man visą laik buvo ta baimė. Ir dar buvo kaip tyčia, sustojau, važiavau buvo ten kelionę iki Kupiškio ir kadangi per ilgai sustojau kažūnį pavedžioti. Ir jisai blėt pabėgo nuo manęs. Kurioj vietoj pabėgo? Nu, prie dedininką nykščių. Nu, žodžiu, ir aš jį... Tai visą, kad į greitkelį taip pabėgs. Tai tame ir ne greitkelis, bet į kelią. Ir jis pyst, blėt, į kelią bėgo. Aš svarbiausia visą laikšą mane ir pyst, į kelią išbėgo. Fūra atvažiuoja. Aš kokį ne? Ir jis... O, die... Kaip... Koks man, aš tiek žliumbiau. Ir jis prabėgo, žinai, ir blėt, jis nubėgo kitą pusę ir varto savo į žolę, paibat. Aš šokė, širdis per mušinėjo, tokia, pista, mano šuo vos nemirė. Ir aš iš karto, kokia tu šeimininkė, kokį dar tau vaiką auginti, tu šunis nesugebi pasirūpi, tu nieko nesugebi pasirūpi, mirk vytą, blėt, debilė, tu dalbajobė. Esu gal biški per stipriai. Jo, bet žinai, tuo momentu savęs tas kaltinimas, nes tiesiog buvom, žinai, pievūti ten atokiau buvom, bet jis tiesiog staigiai pabėgo. Niekad nebėga va, nuo manęs. Šunim kaip yra, kad ir kiek tu tą šunį, žinai, pažinotum ar kažką, bet nu, tiesiog būna instinktai ir kaip jam susišviestama, tu taip padarysi ir nu, negali kaltinti visą laiką, žinai, savęs, kad čia tik tavo kaltė. Nu, kartais mes negalim sužiūrėti, čia yra gyvūnėlis, kuris taip. Turi savo pasaulį, savo, žinai, taip, ar jam kvapas kažkoks, ar išgasta, žinai, kažko dalyko, ko nemanė. Man kažkada tai buvo, kai aš vedžiojau kokoriną kažkaip iš savo petnešų įsinėrė ir jinai, mes prie nerės vaikščiom ten, kur gyvenam, ir jinai tiesiog varė žemyn į tą nerį, o buvo žiema, ta prasme, irgi. Ir aš galvoju, aš rėkt pradėjau, tai dabar jinai ką, šoks, blėt, į tą upę, nes gal antį pamatė, ar kažką, žinai, ir aš bėgau paskui, ten mūsų apsiverčiu ten nuo to, nes ten labai statu, žinai, ir šaukiu, ir žinai, aš vis tiek jas nepavysiu, jinai mažai ten gali pro visur, ir aš jau viską šunį prarandu, tai ką dabar daryti, ir aš irgi, aš žinau tą jausmą, kur tu apsižliumbi, ir, o dieve, mano ir jie kitan ant viso, to, žinai, gatvės žmonės eina pro šalį, gal kas jie yra, bet jinai šiaip ne taip pat bėgo atgal. Jinai tiesiog norėjo ten pasižiūrėti, nes ten paukščių pamatė, pauostė toj vietą bet, ir šoko bet tuo atgal. Momentu pizda. Aš galvoju, nu, pizda atrodė... Ne, ypač į gatvę, tors aš nepamiršiu, kur aš turėjau katę vaikystėj ir, tipo, jinai, nu, yra kaitlentė, tipo. Kur, nu, tiesiog nėra podas, joks nestovi, bet įkaitus, raudona, tipo. Ir aš kažką ten darau, pjaustau, ir jinai pradeda eiti link manęs, tipo. Ir aš iš to streso, greikiau sakyti, kažką škats, ir aš kai, tipo, netarpą naudau, ir jinai pas mane, ir ant to skaitlinės, tik, pašoko,
dūmai rūkt pradėjo ir, nai, ir dar žinai, kur tas, kur grinai kaip filmukai, jinai vietoj vienoj bėga. Tak, tak, tak. Ai, kur negali pabėgti. Nu taip, nes kažkoks, nu irgi jinai išsigando. Aš kaip save paskui kaltinu, vis dėl, kur vietoj to, kad škats pasakyčiau, pasakiau, ks, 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 nu tavrės, ir jie biškai pasvilo, jie padukai, bet nieko, viskas paskui gerai. Bet tai, va, tai yra tuo momentu, žinai, aš kaip visakau, mano motina ten per daug over protekti, čia dėl viskas augo, bet tuo momentu, žinai, kaip išbėgo, tipo, šoj gatvė, aš pradėjau rėkti, tada tenai pravažiavo tą furą, aš taigi perbėgau, pasiėmiau jį, žinai, kur, tipo, jis nori priešinas po, aš jį vedu, žinai, net nieko nesiklausau, ir tada suprantu, žinai, kad ir tėvam, kai tiek stresas, kad gali tavo vaiko iškas atsitikti, kad tu nebeklausai to vaiko, nebežiūri jo poreikį, tiesiog tas saugumas. Aišku, tempi. Tipo, jo. Tai tuo momentu supratau, kad jaučia motinos, bet irgi buvo toks savęs katymas, aš tada vykusi tą kelią važiuoju ir žliumbiu ir tokia galvo, o dėl kiek čia. Nors jau viskas gerai ir vis tiek žliumbi. Taip, vis tiek žliumbi, nes savęs katymas ir galvo, tas supis, tas vainikas mažino, čia per jį, bet. Jo, čia blogas ženklas. Aš šiaip irgi turiu tą su gil tripinimu, aš tokį gan gilų darau ir aš ilgai darau irgi verkiu dėl to dažnai, nors prisigalvoju kažką, man atrodo, mes labai daug prisigalvojam. Reikėtų daug paprašiau tai žiūrėti, nu taip atsitinka, taip būna. Man tai geriausiai buvo, žinai, atrodo taip save katinu, jau visą kitą overfinkinu, grįžtų namo, papasakutę mamą, o tu įsivaizduoji, jei būtų fūra nutrenkus ir nuvažiavus nuo kelio, tau visas išlaidos fūros padengti ir aš tokia, eik tu, na. Dar ta fūra būtų susimėčius. Jo. Eik tu, ar tikrai tau reiktų šiaip iš teisinės pusės, ar tau reiktų padengti fūros išlaidas? Tikrai jeigu mano šuo ten iš... Eik tu. Nežinau, nes man ta vaikai... Kitom, stirna buvo, jis nesupratot, pabėgo tą stirną. Ten ponis prabėgo, redai. Bet nežinau, man tada... Bet irgi tevai galvo, blemas zaibys, man čia tokia stresa, dar jie man čia apie fūras dar sako. Ne, šiaip reikėtų. Rimtai? Reikia. Jeigu tavo šuo... Taip, nes nu, tu paleidai šunį skaitosi. Taip. Okei. Okay. Ai, jo. Jūs šuo dabar... yra nuo savybės žmogaus. Aš prisiminiau, kad buvo... Vasarą į filmavimus važiavo, nu žodžiu, komandos dalis ir atsitrenkė į karvę, nu tiesiog nesinėjo per kelią ir nu padarė avariją, kitaip tariant, ne tai, kad atsitrenkė į karvę ir tas ūkininkas turėjo sumokėti, nes irgi, nu tiesiog jinėjo vidurį kelio per ūką, taipo. Ir sakė, tikrai buvo labai baisu, kur ten žaisip stabdai bandai. Kitas dalykas, man labai visada baisu važiuoti ten irgi kai rūkas arba su teme ir aš tų laukinių gyvūnų, kaip aš bijau to susidūrimo kažkokio, kad ten, žinai, pamatysite, kad kažkur prabėgė. Kiek esat sutikę? Nei vieno. Laukinių, tu nei vieno dar nesi? Man yra prabėgęs stirnų daug, bet viena buvo, kad nu, milimetrais prašoko. Mm-hmm. Tai prasme, ir ten irgi buvo šovių ant stabdžių, bet, tuo, nu, tarsime, bet jų ant tiek buvo taip staigi šoko tenai iš miško, kad nu, jinai jau prabėgo, tik tada pradėjau stabdyti. Žinai, tipo, tai ir net, buvo... Aš net nežinočiau, ar aš spėčiau sureaguoti. Aš esu lapės vos nenutrenkus, bet nu, toks tik biškai pristabdžiau ir to tokia odega graži prabėgo. Ir tada briedžio didžiulį užpakalį tai pamačiau. Nu, ir dar per daug varlių važiavom. O dieve, tam buvo vienas blogiausių eksperiencų gyventi. Per tam tikrą, žinai, dalį kelio ir tu nieko negali padaryti. Ir toks kaip ir širdis. Jo, ir jauti kaip per jas pervažiuoji. Aišku, pusė ten jau turbūt pervažiuota, bet kitos dar... Bet ir damu, bandai, jau kančias. Bandai važiuot kažką, bet nu ką tu padarysi. Ten jau šimtai svaro. Tai, mes su tėvu kažkada važiavom ir putpėdė išbėgo į gatvę. Ir, nu, aš tėvo nespėjo sustabdyti, atrodo pravažiavo, pasižiūrėjo, žinai, ir vėliau mes iki Latvijos važiavom stabdydo pasienį, tai parodo kažką išsipa putpelę, bet prisikabinus. Tu galėt pasimti ir sikept. Kalėdinę putpelę. Kalėdinę putpelę būtų, jo. Aš net nesu mačius putpelės laisvį. Jos mažytės gan. Jo, jos kaip pusė viškos. Tai būtų nekoks kepsnys. Man žinokit, dažnai tai būna, kai važiuoju, jums nėra taip, kad balandžiai yra išpizdėję žiauriai. Ir jie tokie marozai yra. Ir aš važiuoju ir aš dažnai galvoju, kad aš partrenksiu tiesiog balandį, nes jie visiškai po mašiną lenda. Balandžiai, žinokit, yra tiesiog, jie vaikšto ant peilio ašmenų. Aš nuo vaikystės balandžiais turiu šitą, kur jie tokie, kur aš gal noriu jį pagauti, nes atrodo, kad jie labai arti prisileidžia, bet jie paskutinę sekundę pastraukia. Kažkas taip pat ir iš kelio. Kažkas iš komikų yra pasakęs, balandžiai yra tiesiog
tiesiog skraidančios žiūrkės. Tiesiog manau, daug miesto, kas taip yra taip pasakęs. Miesto žiūrkės. Tokie, ja. Nes jie ligas taip nešioja. Ne? Nu taip, sakoma apie juos. Balandžių gripą. Aš tik nesuprantu, pas mus, pavyzdžiui, tragedija yra antakalniai su varnom, nes varnos į visas šiukšlių dėžes išnarsto ir visus maišus. Ne, ten bomžai išnarsto, ne aš mane. Tu jokauji. Aš mačiau, kaip varnos tai darė. Tai jos damušo, šiaip tai bomžai jaučiu. Bomžai tiesiog išmetinėjo šuns šudukus. Jie kooperuojasi, žinai, atrinkinėja. Bet iš tų mažų šiukšlių dėžių, kurios būna skirtos mažų? Ten arba šunim, nu, dažniausiai šunim arba ten prie soliuko, jeigu sėdi, žinai. Jaučiu, jie vieni kitiem rušuoja varnos bomžam, bomžai varnos kažką. Jūs man paaiškinti ir ateini ryte ir kažkoks košmaras. Tie visi šūdai tiesiog ant kelio, su visais tais maišiukais ir viso šiukšlių. Ai, niekas šunų šūdus išvarto. Visus, visais spalvotais maišiukais ir tiesiog reikia praeiti po kalną šūdų, nes viskas išversta. Ir taip kiekvienoj šiukšliniai. Ir tiesiog eini keliu ir žaviesi vaizdu. Šiaip galėtų savaldybė išdresuoti dalį varnų, kad jos galėtų rinkti šiukšlės ir tvarkyti, žinai, ir štai jau mokėtų algą. Žinai, žmonės turi bifą su balandžiais, aš blet su varnom turiu bifą. Aš negaliu jų pakęsti. Dabar, kai jau su koko, bet jos tokios protingos ir tokios naglos. Ir dabar mes ėjom ir buvo taip, kad viena varna tiesiog pasimirė. Kažkur ten ant šakų buvo pasikabinus. Kokia dramatiška. Dramatiška varna buvo. Ar tai pasidarė iš tų šakelių virvę aplink varną? Gali būti pasikorė, realiai. Aš pasimirsiu ant šakų. Aš valau, kad tai nusižudė. Palaukit, čia labai įdomu. Bet mes tokia liūtna šalis, kad mus net varnos pasikarė. Ir žinot, koks buvo dvi varnos aukščiau ir jos realiai raudotų, jos buvo raudotojos. Nes jos karkė dvi suoblėt antakai. Ir nesustojo, mes pirminėjom, atgal kokį pusvalandį vaikščiam, jos toliau ten rauda. Ir tokios nusipynusios vainikai irgi. Man norėjosi, žinai, pasim didelį ilgą pagalį ir to varna tiesiog tūša. Oriai palaidot. Bet jo, tai vyksta, tai jos raudoja už savo varnus. Tiesiog į batų dėžę uždaro. Aš žinokit, manau, kad dar keli metai gyvenimo tenai, tarp tų varnų, aš pradėsiu dokumentinį apie jas kurti. Žinok, manau, kad tu išmoksi varnų kalbą. Ir taip tu būsi, kaip iš to vienas namuose, kur ta buvo balandžių moteris, aš jums varnų moteris tiesiog lesina. Aš tiesiog nusipirksiu tą VHS kamerą ir tiesiog pradėsiu filmuoti kiekvieną rytą jų elgesį, nes kiekvieną dieną būna kažkas. Ar galėčiau aš įgarsinti tą? Žinai, kur būna tas, man pavyzdžiui, tas sekmadienio laidos apie gyvūnų kur tie ramintų, tai aišku, Ingos Valinskinės ten tas taip. Standartas, bet yra ir kitų. Aš LRT žiūriu. Marijus Žiedas man patinka. Yra, jo, ir Vilutytė įgarsina kai kurias dokumentai, nu, tas gyvūninės dokumentai. Gyvūninės. Mane taip jos ramina, man tai yra toks kažkoks visą apimantis jaukumas apima, kai aš klausau tas gyvūnų, kur šiai. Man tai liūdna visada būna, nes dažniausiai rodo, kaip vieni kitų žudo. Jo. Šitas liutukas nebeišgyvens. Ai, bet tai, žinai, pasijungi, bet tave ir tenai net pizdinasi vyrai, tiesiog bokso ringe. Žinai, ne, man labai patinka imtynės, tos, kurios amerikietiškos. Man, čia mano vaikystė yra. Kur irgi su kėdėjom, tam žino. Bet jos yra suvaidintos. Taip, na, taip, taip. Bet aš, kai vaikas, aš nuošičiai tikėjau, kad ten viskas tikra. Kad čia, ir man tėvai bandyto, čia netikra, čia su, tai išjungi iš viso negalima žiūrėti, man norėdavo drausti žiūrėti iš viso. Šiaip visai normalu. Nes daug smurta. Nes su kėdėjom Mes su sesė, kaip jūs tandavomės. Ir žinai, daužai sesė su kėdė ir tevam čia viskas suvaidinta. Mes šią naują triuką išbandinėjom. Bet žinai, su ta, kur kaip prie kompo ta kėdė, kur su ratukais ir daužai per galą, žinai, 12 metį. Lemba. Bet jo, čia yra ir žinot, būdavo labai daug filmų per LNK rodydavo su tokiu, kaip jisai vadinasi, tokiu blondinu irgi išimtyniu. Griaustinis rojuje. Griausinis rojoje. Aš žinau, toks su baltais ir blondinas. Kaip jisai? Su geltonais trusiai. Ne. Rokelį atsimeni? Kaip jisai vadina? Hulk Lauren kažkoks. Bet jis man yra mano vaikystė irgi. Nes tiek filmų su jo buvo vienu metu. Jo. Kaip su Stevenu Seagal. Jo, balta. Pantana kažkokia. Jo, ir toks atina. Bet labai daug filmų esu mačiu su jo vaikystė. Taip. Jis buvo ant bangos tą metu. Žinau, apie ką, kodėl nemeta griausinis rojoje, tai gal jis Aš nežinau, kokius čia tu žodžių junginį pasakai, bet ne, aš pirmą kartą girdžiu. Okay, tai gal tai mano. Čia atrodo, kad
action movie sujungtas su romantiniu griaustinis rojuje. Ne, čia skamba tiesiog kaip erotinio romaniukščio pavadinimas. Čia skur pardavinėja maksimum už 3 eurus. Viršeliais, kur žinai, tam palvotas. Ir būtinai nuotrauka turi būti veidas vyro ir moters. Taip, ir kūnas bicepsas, kad matytas. Čia, jeigu tas Edvardas Konas iš Twilight'o tiesiog užsiaugintų bicke, žinai, rūsus toks atvytų. Griaustinis. Kažkur mačiau, kad nori Twilight'ą vėl padaryti naują. Nu, tipo, kaip ir meiką jau, nes jau ant tiek praėjo laiko daug. Įsivaizduojat apie, kiek čia, 15 metų? What? Na, žiauriai keista. Keista, ne, kaip pagalvoju, kad nemažai jau metų praėjo. Nes dabar bus 2024. Jo. Ten išleista 2008 buvo. Tai jo. Geras, kaip greitai bėga. Aš negaliu, žinokit, man iš filmų matosi visada, kur tipo... Nes man tu pradėjom James Bond'u žiūrėti, pradėjom su Daniel Craig'u ten tą pradėti, nu, tipo, mes nuo naujesnių pradėjom ir tada supratom, ne, neįdomu, reikia žiūrėti seniausius su Sean'u Connery'u, nes mūsų užkabino, nes žiūrėjom per Amazon Prime toksai šiaip labai cool realybės šou, nu, ten kaip toks irgi, kur gali laimėti dachuje pinigų ir viskas padaryta pagal James'o Bond'o visokias misijas, jie ten porom, tipo, ten gali būti du draugai, gali būti pora ir turi varyti po skirtingas lokacijas, kur filmuodavo, pavyzdžiui, Jamesą Bondą, ten Venecija, Italija, ten Rimini, visokios vietos, tada ten Šveicarija, į Čilę varė, į Braziliją. Ir taip, kiekvienoj toj lokacijoj yra po klausimais ten vertas, ten pavyzdžiui, po 50 tūkstančių, 100 tūkstančių ir tada didėja. Visai neblogos orientacinės tokios. Kaip nerealiai, sakėm, su man, bet tai būtume, čia turbūt tobuliausias dalykas, kur norėčiau sudalyvauti, tai tokiam konkurse. Yra, yra tie kalėjimų bėgliai, lietuviškas. Ai. Bet tai nesusijęs su James Bondu. Tai. Jo, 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 bet ten šiaip labai faina, kad visi tie klausimai buvo susiję su Jamesais Bondais. Ir dabar, kai mes žiūrim nuo seniausio, ir mes jo, čia apie tai buvo, nes viskas susiję tik tai su filmais visi klausimai ir panašiai. Okay. Bet gali daug ką išmastyti, arba ten būna kažkokį klus. Ten, pavyzdžiui, vienas buvo tau padėtas tarantulo voras, nu, tipo, narve, kur įeini tokį kambarį ir tau reikia atspėti iš trijų atsakymų variantų, kiek jisai sveria ten. Ar 5 gramus, ar 8-5 gramus, ar 3-5 gramus. Aš spėju, kad jie labai lengvi. Ir yra svarstyklės, tipo, ir ten rodė, kaip porelė, tipo, bando ten su žnypliam paimti tą tarantulą ir pasverti ant senų tokių svarstyklių, žinai, su tais svareliais, kad, tipo, įsiaiškintų svorį. Bet tarantulai, man atrodo, nėra nuodingi. Nu, bet, žinai, toksai visas plaukuotas, milžiniškas. Nes... Tai iš kur tas mitas tada, kad jie nuodingi? Arba ten gyvatės, vieni turėjo gyvatės ilgi išmatuot, smauglio, tokio milžiniško. Tai buvo dėžiai, tu turėjo jį iškelti ir išmatuot. Šitą būčiau aš daris, nes turėjau net New York'e smauglio ant savęs. Bet, žinai, aš nebijau smauglių. Ištiest per, prieš jo valią. Nu jo, tai nes tai rangos labai, tipo, ten, bet dėl to žiauriai įdomu. Bet baisiausia yra, kai tu, tipo, varai, darai tokias užduotis ir tada pralošinėjai ties tokiu klausimu. Kiek turistų kiekvienais metais apsilanko Venecijoje ir ten, žinai, 15 milijonų, 20 milijonų, 30 milijonų ir susipisi ant to, žinai. Tai jo, kiek iš tikrųjų atsimeni? Apie 30 milijonų. Beveik tiek pat, kiek Paryžiui. Taip pat 2,9, ten 2,8, kažkas tokio. Ja, įdomu, kiek Lietuvoje apsilanko, apsilanko Venecijoje? Nežinau, ar lemą surinkam. Gal surinkam? Gal. Nežinau. Bet čia turėtume biškai jau populiarėti mūsų tipo šalis į tą jau kelionių, žinai. Lankytinų zonų. Tai jo, jo, nes jau tipo ir išsivyšiusios ir saugesnės. Jau mes išsivystėm jau. gal gana jau čia mus tokiais laikyti. O kas jums yra iš Jameso Bondo, nu, kas matė, kas nematė, bet vis tiek žinot, kas yra jums pati įsimintiniausia Jameso Bondo mergina? Nu, tipo, nes tai irgi yra toks ganėtis. Nei viena. Žinot, kai aš pastebėjau, kad tipo, kiekvienam tam filme jos būna skirtingos. Taip, taip. Ir visada arba miršta, arba velnės ten, žinot, išduoda ir panašiai. Man įsimintiniausia turbūt ten ta viena iš senųjų. Nu, dabar taip tik tai randu tik tokią nuotrauką. Nu, tas su tuo ikoniškuoju baltu maudimuku. Va šitą per vidurį. Tai... Bet ką aš norėjau pasakyti. Šitie Jameso Bondo filmai, kadangi mes senus pradėjom žiūrėti, tos original. O kuo skiriasi, taip asme? Nu, čia originali tipo istorija, ten su tuo pirmuoju aktorium, tai Sean Connery. Ir žinokit, nu, kažkoks košmaras. Ta prasme, taip kaip buvo... Tu tiesiog, kai matai
60-ųjų filmą ir žiūri, kaip buvo elgiamasi su moterim ir kas buvo tiesiog kaip norma palaikoma. Ne, tiek jautės. Aš tiesiog siūlau moterims pažiūrėti, tiesiog dėl kažkokių sumetimų išprusimo gal, įsilavinimo, ar tai kaip mes anksčiau gyvenom ir kaip, pavyzdžiui, vyrai suvokia moteris ir moteris pačios save. Nes, pavyzdžiui, ten yra visiškai normalu, kad kiekviena moteris lips tiesiog ant kaklo tam Jamesui Bondui, kur jam net nereikia nieko daryti, jos tiesiog lipa ant jo. Magnetizmas. Nepaaiškinamasis Jameso Bondo magnetizmas. Tada jisai gali įsnukį duoti moteriai, jai dzin. Nu, tipo, labai daug scenų buvo, kur jisai tiesiog primotai jo pliauską tokį trenkė. Kad tipo atstotų nuo jo? Kad tipo ten jį, nežinau, užpuolė, ar išdavė, žinai, ar kažką netai pasakė. Ir jisai, tylėk! Žiauru. Taip, ir čia tik viena iš scenų. Aš jau nekalbu apie tą visą pervertų kultūrą, nes visi vyrai tais laikais buvo fucking pervertai. Jie tiesiog eina ir moteris kažkokia praeina su maudimke ir jie, nu žiūrė, gerai, aš ją paėmisi. Toks jausmas liktų daiktas buvai tuo metu ir tu neturėjai jokių teistų, buvai tik tai dėl grožio ir žinai, kad kažkas galėtų nu, su tavim permiegoti ir panašiai. Ir žinokit, tai labai matosi tuose filmuose, labai juokinga iš kitos pusės. Iš kitos pusės yra graudu, kad mes iš vis turėjom tokį laiką ir kad daugelį jie vietų iki šiol tai yra ir dar blogiau. Bet labai... Nes dabar, matai, labai dabar, kadangi atviriau daugiau vietos pasireikšti ir moterim, tipo, ar pasakyti, nu ir mes šiuo metu vat, kalbam ir pasakom, žinai, ir vardini ir pastebi dalykus, pavyzdžiui, va, tas krypi nužiūrinėjimas, tai dabar, pavyzdžiui, jeigu praeini ten ar baseinę ar kažkur, nu tavęs taip, nu, nužiūri, bet nusisuka, nu taip, yra dar tų krypų, bet nu, kažkiek kontroliuoja save bent jau. Nes anksčiau atrodo, pohti, tu matai ar ne, aš noriu tave ir žiūriu. Buvo viena scena iš filmo Golden Finger, kažkaip man atrodo, taip vadinasi, auksinis pirštas, ir ten buvo pana, kurie ten nusitempė į moteris jau ten rodo ją kaip tik, kad jinai kažkokia kieta, nes jinai pilotė yra, sakau, čia turbūt pirmas in the 60s filmas, kur parodo, kad moteris kažkokia tokia profesija, žinai, turi. Yeah. Ir, karočias, tas Jamesas Bondas ją nusitempė iš kažkokį kluoną ir jinai, tipo, sako, einu, aš nenoriu čia būti, kodėl tu čia mane tempiesi ir super prievartoje tempiasi, žinai, ir jis ją taip pasiguldė ir jis ją taip laiko už rankų ir ne, aš nenoriu, jis per prievartą pradėjo ją bučiuot, toks ginai, nu, realiai reipinimus prasideda ir, tipo, visi žiūrėjo ir visi, jei, Jamesas Bondas. Eik tu, nahui. Realiai, taip. Ai. Čia sakau tik viena scena. Aš tiesiog buvau apšalus, sėdim su mantu ir negalim patikėti, kas tuo metu vyko ir kaip visi... Pavyzdžiui, buvo viena scena, kur rodė ale čigonės, nu, tipo, romų ten kažkokį taborą, nes ten bulgarus būtent taip pateikė. Here you go. A bit racist. Bet esmė tame, kad tipo, rodo dvi mergos ateina ir... sako, dabar jos pešis viena su kita tipo mušis dėl šito kaimo vyro. Dėl kaimo japo. Jo, kažkokio taboro ten sūnų, kažkokio vado. Ir jos literaliai pradeda nusirenginėti ir jos tiesiog pradeda muštis viena su kita dėl vyro. Tai čia, nu sakau, čia buvo tiek pavyzdžių ir aš suvokiau tai, kad Jamesai Bondai dėl ko buvo labai populiarus, turbūt tuo metu ir į kiną daug daugiau vyruje nei moterų ir čia buvo kiekvieno vyro svajonė. Taip, kad dėl jo. Kad Jamesas Bondas jiems tam turėjo būti idealas vyro, nes visos mergas ant tavęs lipa, taip, o jis paskutinis... Tu gali, kada nori jam pliauską dėti. Ta prasme, ir tas aktorius su viso pagarbu tam aktoriui, bet tikrai prastai vaidino. Antras dalykas, jo. Aš žinau, kad jiem vėlesnėse filmuose jau su nitrūha purkšdavo galvą. Nes buvo pražilės. Nes jiem ne pražilės, o tipo šviesdavo siplikę. Ar kažkai nežinau, jiem dar kažkuriam Jameso Bondo aktoriui. Ir šiaip kaip šnipas, jis visiškas lochas buvo. Ir daug įkančių palikdavo. Jo, ne jis buvo geras šnipas, kur su to ginkliuku, žinai. Nu, bet esmė tame, kad labai rekomenduoju pasižiūrėti, pamatyti tų laikų požiūrį į moteris apskritai. Aš žinot, ką labai noriu dar aptarti, nes man tiesiog prisiminiau, kad buvau skaičius ir vis matydavau. Būdavo tokios knygos, tipo moterim. Pavyzdžiui, dabar čia radau yra 955 metų geros žmonos namų vadovas, tipo paaiškinantis, kaip reikia elgtis su savo vyru. Aišku, aš suprantu, buvo kiti laikai, kur dažno atveju... Bet iš ką klausimas, kas išleido tą knygą, moteris ar vyras? Nu, tai turbūt, kad vyras, aš nežinau, čia neprašyti. Moteris dar tai sakys, nemokėjo skaityti, ne?
jos nei skaityti, nei rašyti nemokėjo. Bet, nu, esmė, kad taip, dažnai jau būdavo pareigybė, tarkim, tiesiog, žinai, būti namų šeimininkė. Bet aš kelis tiesiog paskaitysiu ir pažiūrėsiu, kaip jūs reaguosite. Žiūrėjau, tai numeris vienas, turėk taip paparuoštą vakarienę, kai tik tai vyras pareina namo. Planuok į priekį, naktį prieš, turėk skirtingų ten patiekalų ir kad, žodžiu, tokiu būdu tu leisi jam žinoti, kad jį visada rūpinėsi ten jo poreikis. Tada dauguma žmonių, vyrų yra alkani, kai jie grįžta namo ir ypač jo mėgstamiausi patiekalai yra tokia būtina dalis pasitikimo, taip, kad jis jaustųsi gerai. Man patinka tas, kad dauguma vyrų grįžta alkani namo, ne, nes bet moteris mes visą laik pavalgiusios grįžtam. Žinai, mes visą laik ėdam. Ne, moteris namuose sėdi. Ai, mes ir taip visą laik šalia maisto. Šalia šaldytų visą laik. Aišku, šitiem laikam nu, jau negali taikyti būtent taip. Šito, bet man vis tiek nukeista, kad ant tiek, nu kad tai buvo absoliučiai visiškai norma. Patarimas. Paruošk save. Skirk bent 15 minučių resetint save, taip prieš vyrui pasirodant, kad pasitaisyk makijažą, plaukus, apsirenk švariais rūbais, nes jis visą dieną buvo su, žinai, kažkiais dirbančiais negražiais žmonėm ir, žodžiu, jam reikia kis paganyti. Tada ketvirtas būk tokia truputėlį žaisminga ir įdomi jam, nes jo nuo po didieną jis į vargšą sunkiai dirbo ir taip po viena iš tavo pareigų yra jam suteikti kažkio linksmumo ir žaismės. Žaigi cirko gyvūnėje. Pabūkim velnio advokatais. Nu, pabūk velnio advokatas. Nu, žia, tu sėdi namuose, ne? Bet kaip aš sako, savo kasuosi duobę dabar. Ne, sakyk, ką galvoju, nesikais. Aš suprantu, tais laikais, tipo, jeigu tu būni namuose ir jeigu tave tikrai aprūpina vyras, tai, nu, jeigu yra laiko, tai tikrai tu gali tipo nueiti, pasidažyti ir tipo nu neužtruka. Ja, tai ir tais laikais tai buvo norma, bet paklausykit, pavyzdžiui, dar vienas. Vaikučiai yra lobis ir jis norėtų juos matyti gražiai žaidžiančius. Tai tu pasistengs sumažinti jų triukšmą iki minimumo, taip pat prieš jam atvykstant, išjung visus kitus triukšmus ten, plovyklę, džiovintuvą, siurblį, kad būtų tyla ir padrasink vaikus žaisti tyliai. Žinai, kad tu susteidžini tą tobulos šeimos paveikslą. Tai čia reali knyga ir realus patarimai. Kur tu grįžta vyras tipo namo ir tu tiesiog suizolkia vaikam burnas apvinioji, žinai, ranką surišė. Dabar mes tyliai žaisim. Čia daug makes sense, nes jeigu tikrai vyras, kaip sakai, viską aprūpina, visą šeimą, tai realiai kiekviena moteris turėdavo jausti skolingą ir žinoti savo vietą, kad jinai irgi turi savo darbus, tipo, nudirbti. Kad jos darbas realiai, va tas, iš kur atėjo visi tie, o čia namų židinio kūrėja, čia visko pasirūpina moteris, nu, tai iš šitų visų dalykų ir atėjo. Tipo, anksčiau ir būdo, aš tipo sutinku su to, kad buvo darbų pasiskirstimas, gerai, vyras, tipo, jeigu jau buvo taip sutarta, kad savo noru, vat, vyras, tipo, dirbo, uždirbo pinigus, moteris ne, nebuvo dirbo. Savo noru, tokia ne, visuomenė nu, tai, buvo. Aš čia, žinai, dėliom sąlygom, kad savo noru. Bet, žinai, vat, man tas užnizdo, žinai, kur būdo, kad va, smurtą tai pateisindavo, vat, maždaug, kad aš uždirbo, aš tave galiu smurtauti. Ir tai savo noru, tai nebuvo kitų galimybių, tai moteris negaudavo taip. Išsilavinimo, dėl kurio taip. Galėtų dirbti tokius darbus. Bet visų pirma, moteris negalėdavo išėti iš tokių namų ir visko susitaiksi tavo, nes neturėdavo pinigų ir savo... Klausykit, dar vienas. Suorganizuok gerai, nu, tipo patogiai, sudėliok jo pagalvės ir pasisiūlyk jam nauti batus. Kalbėk ramiu, tyliu ir maloniu balsu. Žiūrėkit, nu, iki šiol, manau, kad crazy. Su kiekvienu vyru, iki šiol, jeigu taip elgtumėsi, kiekvienas jie vyras būtų laimingi. Koks taip. Laimingi. O, ja, ja. Gera bet... žmona visada žino savo vietą. Taip. Pabaigai. But, yra toks. Here you go. Taip. Čia tiesiog užbaigimui, labai gerai. Bet esmė tame, o ką vyras, tipo? O ką vyras? Kodėl vyrui jokių nėra patarimų? Nes moteriai visada duodavo, kišdavo patarimus. Kaip, jo, kaip, elgtis, kaip nesielgti, kaip čia vyro, ne, kaip čia pasakyti. Neužkliudyti. Jo, neužkliudyti, kad ne, nesusinervintų. Taip, kad jis nesusinervintų, kad nepakeltų ranką prieš. O kur, pavyzdžiui, vyrui bent kokie patarimai? Kaip jam elgtis tokioj vat, situacijoj? Bet tuo tipo, metu... Nieko, nu, nes... tiesiog grįžti ir čilini. Nes, tipo, galia turi tas, kuris turi valdo pinigus. Taip.
Ir tai, nu, ne tik šeimoje, tai ir valstybė, ir bet kur yra, tas turi galę, kas valdo pinigų. Dėl to iki šiol yra, nu, tikrai vyrai, kai kurie nemėgsta, jeigu jų antra pusė uždirba daugiau pinigų, nes atsiduria ne, galios taip. Pozicija, nu, persisveria kitą pusę. Tada moteris gali grįžti iš darbo. Jo, prašau nauti man batus. Ir, žinai, kalbėk su manim maloniu ir ramiu balsu. Bet čia reikia pripažinti. Kažkaip neužuodžiu kepant man pusryčių. Žinai, reikia pripažinti, kad taip vis dar, jeigu mes, pavyzdžiui, laikytumėmės šitų taisyklių. Būtume geriausios moteris, geriausios žmonės. Aš manau, jie būtų tikrai labai laimingi. Bet, žinai, aš tada negalėčiau savo darbų nieko. Jo. Turėtų mane visiškai išlaikyti. Jo, nes aš mes negalėtume savęs visiškai realizuoti kitoj vietoj. Realiai, nes čia yra darbas. Tu čia aš, jau aš dabar pradėjau galvoti iš tos pusės, kad man reikia antros pusės. Ir greičiausiai panos man reikia, nes aš nesugebu namuose sustvarkyti, taip ant tiek darbų turiu, kad paskubom ten, žinai, kažką prasiplaunu rūbų, indus, jeigu spėjau prasiplauti, bet taip, reikėtų pagalbos namuose man. Ir būtent dėl to svarstai keis orientaciją. Taip, būtent tik dėl to, realiai, ir aš praktinių sumetimų, man reikėtų panos. Man asmeniškai vienas mylimiausių prekės ženklų yra fantazijos.lt. Aš jau turiu nesuskaičiuojamą kiekį ir iš jų dovanėdų. Ir dabar fantazijos.lt turi akciją. Galit su kodu kalėdos pasimti 20% nuolaidą ir mes turim šiek tiek dovanėdų. Taip, pažiūrėkit, čia yra stokingas net. Koinė, į kurią fantazijos.lt pridėjo dovanų. Ir aš noriu atverti, nes labai kažkas skamba fainai. Čia tikras taigi medai. Bet plagai. Gerai, pažiūrėsim, kas čia taip gražiai skamba. Dabar, kad ištraukčiau. Ištrauksiu jums po dovaną dabar. Na. Kasgi čia? O, plunksnelė, kad malonumas būtų. Čia, žinai, kai galima būna patenti. Ir čia yra akių raištis. Bet koks gražus, rožinis. Rožinis. Nu, čia toks priderintas jau. Čia galima, o, bet čia tas rankoms... Perlai. Perlai. Tai čia galima ir pasipuošti. Ir turbūt ir... Kiek jau turi vėrinį mamos apdovanojimą. Ir tie vadinamieji velnio karoliai. Taip, taip, taip. Dar yra kita idėja dovanai. Pavyzdžiui, draugiai, ar gal mamai, ar močiai ir susilaikyčiau, bet jeigu jos atviresnių pažiūrų, kodėlgi ne. Pažiūrėkit čia šitas garsusis pingvinuko modelio. Ir jisai kalėdinis. Ir jisai yra full on kalėdinis. Su kepurytė ir su šalikėliu. Šiaip labai labai gražu. Aš tikrai girdėjęs daug, net kuditaitė irgi pasako, kad šiaip, vat girdėjęs apie pingviniukas, kad yra viena geriausių klitorio stimuliatorių, nes jie įsisirbė ir tiesiog pati geriausių malonumą suteikia. Taip. Galiu patvirtinti. Pingviniukai gerai dirba. Jie kaip senelio šalčio padėjėjai. Praskaidrins jums kalėdos. Žodžiu, jeigu vyras nesugebėjo, pingviniukas padės. O dar man labai patiko irgi feromonai. Aš jau iš fantazijų turiu dviejų rušių feromonus. Ir aš nežinau, kas yra, bet žinok, padeda. Padeda? Taip, aš pasitepu feromonų ir ant viršaus savo kvapą papraškį, ar jis ilgiau išsaugo, ar kas yra, bet man yra, kad kažkaip vėl taip nainu pasimatymas ir vyrai tokie, kaip skaniai kvepi, kaip čia kažką. Ir aš skyrėsi, fucking skyrėsi tas, kaip jeigu būnu be feromonų ir su feromonais. Kitoks biški požiūrės, turi tokią biški kažkokią, jiem patraukia ja, vis tiek. Tai dar viena idėja jūsų dovanai, vėlgi, mamai ir močiutai gal nesiūlau, bet pavyzdžiui, savo merginai, kodėlgi ne. Štai tokia... Snyguračka. Snyguračka, tokia jau ganėtinai permatoma ir pasitusi. Bet gal aš ir pasimatuočiau pati namuose. Tai visa tai ir dar daugiau. Jūs rasite fantazijos.lt, pasinaudokit nuolaidos kodų kalėdos ir visą tai galite įsigyti su 20% nuolaida. Dabar, kai girdėjau, kad buvo kažkoks skandalas, kad taigi, moteris kalėjimo prižiūrėtoja įsimylėjo kalinį ir tenai taigi, ten veždavo jam dalykus, pasirodo pagavo, kad tenai visko, ko prašydavo, visai jinai veždavo. Bet pavyzdžiui, ko? Neleidžiamų dalykų. Jo, neleidžiamų ar ten ir narkotikų, ir ten ar kažką, aš nenoriu dabar tiksliai neatsimenu, bet tipo, kad dažnai, kad kalėjimo prižiūrėtojos moteris, nu vis tiek, tu esi stipresnė moteris, žodžiu, tokio darbė dirbi ir kad, nu, jie moka ten apžavėti, žodžiu, ir... Teiktų, jeigu kaliniai taip gerai sugeba, taigi jie yra, žinai, jie rūlina visas tas online pažintis, nu, ypač kur ten yra, žinai, tie skelbimai, kad ten vyras ieško moters, taip toliau, arba laikraščiuose, kaip būdo, taigi jie ten visą monopolį yra paėmę. Jie taip tobulai moka tos laiškus rašyti, kur jeigu, žinai, man taip yra mistika, kaip tai veikia, jeigu jie sugeba
su moterim susipažinti jau būdami už grotų ir taip sugeba ją apžavėti tik laiškais. Jie daug laiko turi. Visgi. Bet jinai atvaro tuoktis į kalėjimą. Man reikia kalino vyro, kad turėtų laiko. Jo. Žinai, man... Kad tikrai rašyti gražus laiškai. Jie tokie kaip viduramžių laikai, žinai. Taip. Aš dabar žodžiu, jeigu čia yra kalinių kuriečių. Ok. Rašykit vitai. Dabar gal... saulau. Jo, čia jau žemiau jeigu tu nesi žmogžudys, jeigu tu tenai... Už finansinius nusikaltimus prašom. Dar Masiūnė. Dar ir geras bus. Ne, aš tipo, jie visada turės laiko parašyti, pasirūpinti, paklaus, kaip tavo diena sėkis. Taip, ir jie lauks tavo laiškų. Taip. Čia, žinai, netai... Ir jiems daug reikštai. Taip, kur mūsų iškaip lemba parašyti tokią žinutę. Ok. Kur, žinai, arba neatrašo dvi paras. O dieve, vėl longrydas, žinai, o jisai lauktų. Jisai, taip, ir jisai dar perskaitytų 5 kartus ir dar su draugam perskaitytų ir visi sėdėtų. Žiūrėkiuosi, kiek iš kalėjimo sėdės, nežiūrėjus podcast. Žinok, manau, gal ir žiūrėjus. Ne, aš pavyzdžiui, nesupykčiau, jeigu gaučiau kadinio kerpėjo laišką. Taip. Ja, aš įsivaizduoju, kad man taip trūksta... Pas mane dviprasmiški jausmai. Man irgi, bet aš jaučiu, kad mane pavergtų kažkaip. Aš kažkaip įtariu, jeigu man atskaknai rašytų, žinai, ir gražiai, ir be daug laidų, žinai, aš gali būt, kad įsimylėčiau. Aš turiu įtariu, kad... Aš žinokit, dar žiūrėjau vieną video... Jeigu moteris, va taip gali moterį paveikti, buvo vienas, ten man atrodo, Rusijoje vienas serijinis žudikas, kuris ten tikrai yra pripažintas, kad nužudęs keliasdešimt žmonių. Pripažintas seksualiausių rusų vyrų. Ir jam ten iš viskai rodė interviu, jam gal kokie ten 5 metai virš jam. Ir ta moteris ten 3 metų įrodo interviu, kai jie sėdė, nu, tipo kalėjimai, tam pas jį atvykusi, ir interviu iš jos ima. Ir jinai su juo susituokė ir jie turi 1 metų vaiką. Ta prasme, kol vis kalėjimai, žinai, sėdėjo. Mhm. Ir jinai sako, aš pamačiau jo interviu per, nu, teliką kažkada rodė, ir man taip jo akis patiko, jo kalbėsena, ir mes pradėjome, aš jam parašiau, mes pradėjome susirašinėti, ir tipo, mes susituokėme. Ir ta prasme, sako pirmą kartą, kai jinai pas mane apsilankė, ten tie prižiūrėtojai lankėsi kas 5 minutės, nes galvojo, kad aš ją nužudysiu. Ha, ha, ha. Ir aš kai pradedu... Ta prasme, ir aš kai galvoju, apskritai seni, tu nužudėjai 40 žmonių. Kelias 10 žmonių. Ir yra moterų, tik skaičius. Kurios pasirenka visgi su tokiu vyru būti. Nes akis patiko. Įsivaizduokit, bičiai, jūs rejectina panos, bet geriau renkasi žmogų, kuris nužudė 10 žmonių. Tai pagalvokit, ant kiek chujovų jūs esate tas porą. Tai manau, kad tikrai gali ir tu įsimylėti. Jeigu įmanoma tokį žmogų pamilti. Bet man įdomu, o kai tenai būna užstato to vaiką, kurioje vietoje jie pasimylė, žinai, tipo... Tai tie būna pasimatymų kambariai. Tai jeigu tai dėl to patikė, jie dažnai ir, nu, dėl to ir skuba tuoktis, dėl to, kad jeigu tu susitoki, tu gauni jau tokį, nežinau, ar kartą į mėnesį... Bet ilgiau gauni pabūti. Nežodžiu, bet gauni su nakvynę, kaip romantinį tokį... Ne tai, kad romantinį, žinai, kiek gali būti romantiškas tas veikas. Tipo jo, tu gauni privatų, nu tokį kaip kambariuką, nu viešbutuko, tipo, nu gal labiau hosteliuko, tipo, taip aš įsivaizduoju, aš nesulankius kalinio. Bet pažįstu, kas yra, taip. Tai dėl to ir sakau. Ir tu... Šiaip tai įdomu, rimtai kokią tenai gauna ten pasirinkti? Ne, tu ten tikrai nepasirinkit, žinai, Benediktai pusryčiams ar skrembos. Žinai, pirmoji naktis, nu vis tiek. Bet jo, kad kažkokį tu, nu, gauni. Ir paskui, kai jau turi tą žmonos, nu, su toktiniu statusu, yra tiesiog dažnesni tie, nu, apsilankymai. Ir plus dar ir vaikas, jeigu jau yra... Vat dėl vaiko nežinau, kaip keičia situacija. Gal jiems, o gal jiems palengvina paleidimo sąlygas, jeigu ten vaikas atsiranda. Nu, tam serijiniam žudikui, manau, tikrai nepalengvina. Kažkiek turbūt taip, nežinau, aš nesitomėjau pakankamai, bet kad vyksta tie nu, ilgalaikiai pasimatymai, nuo elgesio daugiausia. Nuo tavo elgesio jo. Priklauso ir nuo nusikaltimo, kurį padarei. Apie tavo breakdown'ą. Norim sužinoti. Breakdance is always jeigu breakdance. Jeigu žiūrovai pastebėsite šioje laidoje mano patinusias akis, tai žinokite, kad vakar aš išverkiau gal 6 litrus ašarų. Tarsime,
ažos kaip blioviau. Mhm. Nu, nes tiesiog man kartais tai būna. Kokiai situacijai tai buvo? Ne, tai nebuvo jokia situacija, aš tiesiog grįžau gal... Aš grįžau po repeticijos ir turėjau išvaryti į spektaklį ir... Ai, nepasakosiu, kad biškai gal ten apsipykom, tiesiog mane sinervino, tada aš reikėjau mašinai, na, kur va, bet. Beje, trumpai apie reikimus tos mašinai. Ar kas nors yra atlikęs, kad nors eksperimentą, kiek girdisi, jeigu žmogus yra išoriai, o tu esi užsidaręs mašinai ir rėki garsiai? Ar girdisi iš išorę? Aš galvoju, gal biškai girdisi, bet jeigu tu sėdi kitoj mašinai, tikrai nesigirdi. Jeigu kitoj mašinai, jeigu tikrai... laukiam, pavyzdžiui, kaimynas valo savo mašiną ir aš įbėgu į mašiną, užsitrinku ir pradedu keikti. Žoskai garsiai rėkti. Čiųjų girdi. Čiųjų. Aš irgi taip darau. Damn it. Aš dažnai, kai aš vėluoju kažkur, arba šiaip tiesiog ne mano diena, aš tiesiog pradedu rėkti mašinai. Aš taip padarau. Aš būna taip pradedu staugt. Galvau. Dabar žmonės įsigando, kas ausinėm žiūrėjus podcastą. Sorry. Bet aš taip rėkiu. Rimtai, iš visų bet jėgų. Bet šitas būna man ir atsis... Bet būna, aš nekur taip pavažiuoju ir tiek susidėjo, tiek pratrūksti, kad pradėjau. Nu, na, kurva. Taip, visiškai. Bet ir palengvėjo. Čia yra kaip tas elektros nuolydis. Nu, taip, kai žaibas trenkia, tau tiesiog išeina tas man tiesiog su laiku mašina geriausia draugė tampa. Tai ta vieta saugiausia vieta, kur aš galiu susamotis. Pradėsi nakvot, mėgmaišį nusinešiu. Teliką pasistatyti. Tau reikia jau kaip kemper, žinai, prisikabinti priekabą ir tiesiog vežioti. Jo, su toletu, su dušu, kodėlgi ne. Nu, žodžiu, trumpai nenori padaryti situacijos apie save, taip tiesiog buvo, kur, nu, susidėjo ten, bla, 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 įtampa į linę, prisidedi biškai gal per daug darbų ir toks, nu, tiesiog atsitinka kartais tas vadinamasis, kur, nu, vakar įdama mėgotų galvau, nu, tokia rusiška ruletė, arba atsikelsiu ir man bus pizdatipo, arba viskas bus gerai. Tai buvo viskas ganėtinai gerai. Nu, ta prasme, išmiegojau, nes būna čia iš tų, kur arba išmiegi, arba neišmiegi. Ir tada hello darkness, my old friend. My old friend. Jo, tada jau krenti jo, tai, tą depresijos duobę. Bet žinai, kur būna, kai žinai, kad kitą dieną nuvalaukia filmavimai, taip toliau, ir aš verkiu, ir man, aš noriu išsiverkti, nu man gera, bet aš žinau, kad kitą rytą aš atsibundus tais trigubais akių ir viršum yra pačia, ta prasme, klostės tiesiog ant mano veido. Bet už to tada kaip gerai pasidažai, kai taip, žinai, pilna akis, matosi pilnas makiažas, žinai, aš norėjau pasakyti. Jau nėra kad sutinimas kartais gražus būna. Jo, kartais, tiesiog... bet čia mes pasidažyti ir tada labai gerai matosi visi šešėliai. Visiškai padidėja plotas tiesiog, kur tu gali daryti savo meną. Nu, žodžiu, bet aišku, aš bandžiau nuimti ir beje, tos rusų masažai, kuriuos aš darau, iš tikrųjų kažkiek ir veikia. Yra vienas labai, tipo, pakelman tokius ir labai mirksėt. Nu, žodžiu, atrodo keistai, bet jis tikrai padeda. Nu, ta prasme, ta puffiness nuima. O ne? Jo, ir kitas dar, man atrodo, tai, ne, taip. Ir iš šonus, tada įstrižai ir aukštyn žemyn. Nu, žodžiu, man gal iki galo dar nenuimė, nežinau, ar matas, bet... Čia atrodo, žinokiai, žmonės būna, kur negali nieko judinti. Taip, tiesiog kalba akim. Pajudina akis, jeigu mane girdi ir galimybė. Nu, žodžiu, bet esmė, kad jo, tos ašaros, tipo, verkiu ir noriu kaip ir verkti, ir žinau, kad, nu, tipo, bus viskas labai ištinę, nuo to ašarų reiktų susilaikyti. Kur, žinai, tipo, kartais... reikia atidėti vėliau, aš vėliau paverksiu. Taip, bet man kartais būna, kad aš į kalendorių užsirašau verkti, kai bus jau darbai pabaigti. Ne, aišku, kad nebūna, bet kartais, nu, užtaupai tą verkimą. Ir dažnu atveju, aišku, jau nebesinori. Nu, žodžiu, bet tiesiog susimaščiau, nu, dėl ko tokie dalykai atsitinka. Ir kaip, aišku, jie atsitinka dėl skirtingų priežasčių, bet ir čia, kaip ir kalbėjom už kadro, dažniausiai būna turbūt ta priežastis, kad toks tau visko per daug susideda. Nu, kažkaip neapskaičiuoji savo pajėgumų, atrodo kažkurio metu, kad pajėgti. Kad tai gera idėja. Kad tai gera idėja, kad susitvarkysi. Ir aš, pavyzdžiui, irgi visada pastebėjau, kad negerai, kad, nu, pervargau, kad per daug pastebėjau, kai būna, nu, per vėlu. Nes aš dabar irgi, o, sveiki vitaminai, dabar aš jau jūs gersiu. Kur, kai viskas gerai, nu, tu pamiršti, tipo, nu, aš prevenciškai nedarau, kad miegot svarbu, nu, ne tai, kad pamiršti, tiesiog tai netrodo taip svarbu, kol nesusiduri su tą grėsmę, kad gali ilgiau atkristi, žinai. Bet... Nes visą laik bijai, nu, tipo, aš bent jau bijau, kad atsisakyti, nes kažkaip atrodo tos galimybės, nes nori praleis vieną kitą, gauni kažkokį ir atrodo mi, ir po to pasižiūri, kiek apsiemi ir tai fuck it. Jo, nu, tipo... bet čia yra durnumas, nu, aš tai ir save kaltinu, čia oi. Tiesiog įsivaizduoju, žinai, kad yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, nu, neturi iš vis tokios, žinai,
tokio dalyko, kaip ten rinktis, imti darbų daugiau, imti mažiau, yra žmonių, kurie blet, visą gyvenimo pahalina ir jiem reikia išlaikyti savo 16 vaikų šeimą. Tarkim, čia turbūt mažai tokių, bet tarkim, didesnė kažkokia šeima. Nu, žodžiu, visą kaimo bendruomenę reikia. Jo, ar visą plačią giminę, žinai, ir net nėra tai jų pasirinkimo klausimas. Nu, kartai sukrenta arba gyvenimo kažkokios aplinkybės, kur, žinai, nežinau, ten slaugyti kažkokią artimą žmogų, serganti, plus ten darbai, kūdikis ir dar ten vyras, kai kalėjimą atsisėdo. Nu, žinai, kur ne visada nuo tavo pasirinkimo priklauso. Yeah, yeah. Ir dar nebeparašo laiškų iš kalėjimo. Ir arba jeigu rašo, tai negražus. Nu, žodžiu, bet tai, kad tai ne visiškai priklauso nuo žmonių, plus yra šitas priešventinis laikotarpis, kuris, aišku, ir ta ilgai esanti tamsa, tipo, ir tas saulės trūkumas. Manau, nuo asmenybės labai priklauso, jeigu tu esi tas people pleaser, manomas. Tai čia irgi. Čia number one. Aš tai žinau, kad aš tikrai esu ir kažkaip reikia gydytis turbūt šitą, nes man, pavyzdžiui, kažką nuvilt, man kiekvienas blogas žodis taipo... Nu, skaudina. Jo, ir atrodo, tu ten, žinai, darai kažką, širdį įdedi ir vat susilauki ten to vieno žodžio. Nu, eik, tu aš tiesiog jaučiuos kaip Jėzus prie kryžiaus ir kad mane plaka, žinai. Bet... Man taip dažnai būna, kad... Čia irgi turbūt iš vaikystės atėjo, kad tipo, aš noriu viską pati padaryti, nepriimu kitų žmonių pagalbos. Nes atrodo, kad tu geriau žinai ir kiti gali supysti. Bet net nebūtinai, man atrodo, čia tu nenori pasirodyti silpnas, aš tą pastebėjau. Jo, kad... tik, kad silpnas, bet toks nenori apkrauti kitų žmonių, aš padarysiu, čia okeis, mano tvirtovė, jo, čia mano vargelis, čia mano akmenėlis. Ir tada tu žinai, tų akmenėlių prisirenki ir ne tik, kur galėtų žmonės suteikti pagalbą, bet tu jos arba nepaprašai, arba tiesiog nepriimi, nors tau jas bando suteikti. Jo, čia viena yra neprašyti, bet kita yra dar, kai net nepriimti. Taip, taip, taip. Net pačiam nereik prašyti. Ir tada, žinai, prisikrauni tų akmenėlių tiek daug, kad tada viskas ir man tie ir akmenėliai pradeda birėti, ir tada bandau aš juos sugaudyti, ir tada pradedu vėl kaltinti save, kad o, dabar žmonės bus, čia iš tų people pleasingimo, tos pusės bus labai nelaimingi, vėl aš čia kažką vėluoju padaryti, jo, aš nuvilsiu kažką, aš nepadarysiu savo darbą taip gerai, kaip norėjau padaryti, o žinai, visada būna tie gražus norio, realybė va tokia dažniausiai būna. Tai man dažniausiai mental breakdownai pareina, kai va, va tai susikaupia. Ir per irgi mano kaltę. Nes aš pati taip pasidarau savo tokią situaciją. Bet aš vadai iš tos pagalbos nepriėmimo. Taip, taip, taip. Labiausiai. Aš dabar irgi šiuo metu vat, jaučiu, kaip esu vat, per tiek nuo visiško palūžimo, žinai, kur jau taip tiek jau prisėmiau dalykų daryti, kad tokia, okei, okay, man jau toj jau žinai, žinai, tokia slidi riba, nes tu gali ir labai gražiai išlaviruoti ir išplaukti ir nieko, nu, neatsitiks, viskas bus gerai. Bet gali taip krešinti, kur tipo, nu, paskui... Bet iš kitos pusės, kaip pagalvojate, ne, bet koks darbas, kurį dirbat, aš nežinau, gal čia tik tai, kai būna ten labai jau stiprus deadline'ai, kur ten mirk, norint daryti, turi, kaip nežinau, teisme ten, žinai, jau reikia priduotos procesinius pizdakį, tai bus. Bet visa kita, tai mes žmonės, visa kita, iš tikrųjų, tai yra, kai šiaip pagalvoji, tai paprasta, nu nieks, nu nesugrius niekas. Ta prasme, jeigu, paprasta, nu padaryti jeigu tu, pauzę. Jo, ta prasme, kad tu ir vieną dieną pavėluosi kažką, nu nesugrius, bet dažnai būna, kad ir aplinka, ypatingai darbo aplinka padaro, tai kad viskas turi padaryti dabar arba nieko. Nu, tipo, atsipalaiduojam visi, nesudegs čia niekas. Nu, tipo, kad ten pavėluos kažkoks ten darbas vieną dieną, bet kažkodėl iki šiol yra daugelyje sričių, kur viskas tragedija, nespėsim, čia baisu ir kaip atsitraukia ir pažiūri į visą situaciją, tai taip kvaila, iš tikrųjų tiek parintis, tiek stresuoti dėl tokio paprasto dalyko. Tai iš kitos pusės, žinai, tai parodo, kad tau svarbu, tau rūpi tavo darbas, taip. Bet dar yra tas irgi vėl žmonių maloninimo, people pleaserio, tarsime, kad man atrodo, jam baisiau yra ne tik tai, kad kiti ten nusivils juo, bet kad jisai nu tą savo... Kad jis turi pripažinti, kad va, aš nepadariau taip, kaip reikėjo, nepadariau tuo metu, kai reikėjo, nu aš lochas, taipo. Tai kur dažnu atveju tikrai ir nieko neatsitinka, kad tu paprašai, nu, hebra, aš nespėjau, man pizda, taipo, nu duokit man ten, žinai, dieną vėliau aš padarysiu, ką turėjau padaryti. Ir dažnu atveju jiem, tiem žmonėm, tai net nekeičia situacijos, tai nėra jiem, kad kažkas, nu žinai, jiem nebent... tik vienas elektroninis laiškas ir realiai 5 minutės jų dienos pamąstymo apie šitą situaciją ir viskas. Ir nieks net nenukenčia nuo to, bet žinai, o tu galvoji, kiek tu nukenti, kol tu ventiliuoji, kol tu pasiryšti, kad
tu tai padarysi, tu parašysi, ten pripažinsi, kad aš silpnas, aš nebepajėgiu, ten negaliu, nespėju. Ir tu tiesiog pats save baudi. Ypač šitas dar veikia ant kūrybinio darbo. Aš pastebėjau, kad taip, aš neapsikrauni ir tau kūrybai tu turi turėti laisvę. Kažkokia tiesų laiku, tipo suvokimui, kad tu galėtum laisvai tam skirti. Bet jeigu tave uždaro deadline'us, kas jie čia kūryba, čia pistės. Man kartais taip padeda deadline'ai, iš tikrųjų. Man... Su kūryba? Jo. Man kai šikna dega geriausia kūryba. Jo, bet visiškai kartais atrodo, žinai, nu, žinai, žiūrint kokia čia yra ta kūryba, bet lygiai tas pats, nu, tarkim, ir su kokiom spektakliu repeticijom, kur atrodo, yra pusės metų laikotarpis. Tu vis tiek esmę padarysi paskutinį mėnesį. Ta prasme, dėl to, kad kai artėja jau tas, tu pradžiai ten apsišildai kažką ten šneikia ir, žinai, yra dar daug to laiko, taip vyksta kažkoks procesas. Ir va, tikrasis darbas vyksta visada paskutinį mėnesį. Jo, arba reikia kažkokių idėjų, kad ir ten reklamų, taip toliau. Nu, aš kartais net specialiai net negalvoju, kai savaitė iki filmavimo, nes aš žinau, kad kai jau bus, taip, paskutinė diena, kad man ateis, taip, idėja. Nes tiesiog, va, man irgi yra tas šiknos degimo, mane mobilizuoja. Sindromas, čia kažkoks, kažkoks yra šiknos degimo sindromas. Mane kažkaip mobilizuoja. Taip. Mane verčia labai susikaupti tuo metu. Jo. Ir aš tiesiog, nežinau, atrodo, mane veda kažkas ir aš galiu greit parašyti. Na, atsimenu, kai mes renginį tą turėjom, irgi taip. Reikėjo visą programą surašyti ir ten mažai laiko buvo, atrodo, blėt, kažkas už mane rašo. Taip, taip, nes, žinai, žinai šventoji dvasia peraistės kūną. Bet man taip yra tik tada, kai, nu, grinai, bet man tai yra, kai šikna dega. Taip, taip, blėt, sėdžiu, nieko negaliu sugalvoti. Žinai, toks, kur atrodo, galvoja, viskas lėkšta. Bet čia kažkas turi būti pasiepta tame, kodėl mes taip atelgiamės kaip žmonės. Kad... Žinai, kodėl? Aš taip Pavyzdžiui, aš tai sakau ir sąmoningai tai bandau daryti, tai yra prioritetai. Nu, tipo, man, kai yra visko per daug, aš tada jau susidedu, kas yra arčiausiai taip. Ir imi tai, ką būtina padaryti paskutinę minutę. O kas toliau, nu, tai tu tiesiog neprioritizuoji to dalyko. Tai man, gal taip. Dėl to? Gal. Žodžiu. Man dar šiaip pagalvoju, kad gali būti, kad susiję su vaikyste, kad mes kažkaip neturėdom gal kažkokio... polinkio pasidaryti dalykus, ten kaip tie patys namų darbų, dar kažką būdo, kad verčiami, žodžiu, kad va reikia kito laiko, va kontrolinis tu irgi rašiesi, taip, nu, žodžiu, nukelinėji. Žinau, kas nori nemalonius darbus dirbti anksčiau laiko. Niek. Taip, niekas. Bet, darai iš reikalo. Bet yra tokių nesveikų žmonių, nu, šiaip tai yra labai sveika, bet kaip man atrodo protų nesuvokiama, kad, taip, ai, man darbai kažkokie už mėnesio, bet aš dabar prisėsiu pasidaryti. Ką, blėt? Kaip, blėt? Kiek procentų tų vaikų, kurie pasidarydavo visus savaitgalio namų darbus grįžę penktadienį, iškart kiek procentų jų yra dabar sociopatai? Kiek iš jų sėdi kalėjime dabar žmogžudystė? Jo, kur 30 žmonių nužudė. Yra tokios savybės, tas kruopštumas, tai čia yra tik tai tam atitinkamos rinkos, kur gali, nu žinai, erijos, kur gali jie traivinti tiesiog tokie žmonės. Bet daugeliu atveju reikia visai kitokių savybių, kad tu ištvertum savo darbą vietoj, žinai. Nu, tai... Neužtenka kartais. Nes aš tai tikrai matau, kad, pavyzdžiui, aš iš tėvų esu perėmęs, nes mano tėvai irgi būdo, kad paskutinę minutę, žinai, tempia ir viską paskubom tada taip padaroma ir dar pastebiu, kad ant savęs va šitą dalyką. Nors, bet manau, čia tiesiog žmogaus natūrų, nu, ypač jeigu tai yra... Prokrastinacija iš visų žmonių problema yra. Na, o die, kaip užsisa šitas dalykas. Bet žiūrėkit, kiek sutikot žmonių paskutiniu metu ir su kuo, jeigu kalbate apie darbus, apskritai apie viską... Nesu sutikus tokio žmogaus, kuris pasakytų, viską laiku padarau. Jo. Aš tikrai nevėluoju nieko jo. Žinai, ką, aš turiu rokėdis. Savo rankose. Rokėdį tu prokrastinuoji ir pasidarai viską laiku. Nu tai va. Bet klausimas, kada rokelį mes sutiksim kalėjime už žmogžudystę. Manau, kad greitai. Mūsų. Lempai, įsivaizduokit, vieną dieną rokas tiesiog neapsikentęs. Mums užnuodytų kažkokių patiekalų prideda ir išskirčia tiesiog visus, pereina per visus podcastus ir išskirčia. Arba išsirenka po vieną auką. Jo, jis jį daveda. Jis jau turi, žinai, kambarį tą, kur nuotraukas prisikabina ir visi iksus deda ant tų, kurių nemėgsta ir dabar planuoja, kaip kiekvieną nužudysi. Jis daro kiekvieną vakarą plius ir minusų vakarą, žinai. Koks šis filmavimas kad buvo? Kad labiausiai mane užkniso šį vakarą. Ir buvo po savaitės rifų, kaip dabar buvau, kažkas pakomentavo, sako, Hebra, jūsų meskit rokelį su gimtajom geriau ant psichoterapijos nuo jūsų visų podcastų, bet tiek atsiklausyti. Jo. Nes vėlį, tu vienintelis, vėlį jo, visus podcastus. Ir jis vienintelis girdi viską, kas būna iškripto. Pačia skandalingiausia informacija. Visus paslapčių žino.
Ir jis parašys knygą kažkada, žinau, čia kaip bus, kai būna su mafiozais, kur žinai, aš toje aplinkoje buvau. Dabar, tipo, galėtų panas į, tipo, čiešint rakėdį vien, kad sužinot, kas vyksta ten, žinai, tam komikų pasaulyje. Tau nerašo, kas nors, dėl plėtkų. Tai tu tuoj parašys. Tuoj rašys. Tuoj, palauk. Mes labai mylim Volt programėlę. Ja naudojamės čia, kai būnam ofise visada. Visada pietaujam, Volt mus gelbsti. Ir ne tik, bet kokioj situacijoje mus Volt gelbsti. Pavyzdžiui, šiandien išgelbėjo, kai reikėjo padovanoti gėlių mūsų mylimai reklamos vadybininkiai. Ir Voltas mums jas pristatė. Taip. Labai gražią puokštę. Tai čia viena tik tai iš priežasčių, dėl ko jos mylim. Kita priežastis man, pavyzdžiui, yra, kad Volt yra atsiradusi tą galimybę maisto prekių tiesiog užsisakyti į namus, tai aš mėgstu tokius jau sunkius daiktus išsakinėti, kur kad pati kopūstų kažkių netemčiau ir labai malonu, kai juos pristato ir taip pat ten galite rasti pačių įvairiausių daiktų, nuo dovanų, gėlių, kaip jau Aistė minėjo, kosmetikos, tų pačių net vibratorių, man atrodo. Ir man dar kas labai patinka, aš būna naktį kartais susigalvoju kažką gaminti ir nebedirba parduotuvės ir aš susisakau ir man atvežia kažkokių trūkstamų produktų. Tai man yra nekarta irgi Yra Volt Market ir taip, dirba taip, labai ilgai. Taip. Ten yra didelis pasirinkimas ganėtinai prekių. Taip, taip, taip. Kur... O ką jau kalbėti apie kalėdinį laikotarpį, kaip galima, tarkim, netyčia pamiršti kažkokią dovaną. Pamiršti kažkokią, nu, apie bendradarbį ir kažką, ir jums reikia kažką labai greitai sukontempliuoti, tai Voltas jums gali labai pagelbėti, nes jie turi ir iš gerą dovaną, dovanų pasirinkimų, kuponų įvairiausių, jau nekalbu apie įvairias saldžias dovanėlės, visokius torčiukus, keksiukus. Gėlių puokštės ir šiaip visokios dabar rinkinius, ten mačiau ir itališkų gurmanų, ten yra rinkinių su aliejaus buteliais, visokiais užkandukais, itališkais visokių padažais. Ir namų kvapų rinkinių Taip. Irgi iš visokių interjero parduotuvių, tikrai, kur net nerodys dovanos. Yra topo centras, kur galima net kavos aparatus padovanoti. Jo, ir ką jau kalbėti apie tai, kaip galit pasilengvinti savo to paties šventinio stalo ruošimo, tiek ar pamiršot kažkokį produktą nusipirkti ir vat galite pasinaudoti Volt Market paslaugomis, arba iš vis galit save patraukti nuo desertų gaminimo ir tiesiog kažkokį tortą, pavyzdžiui, išsisakyti. Ir šiaip dar būna, kad tau nereikia tų dovanų atsisiųst pas save ir tada, kad kažkam, bet tu gadi tiesiai vesto žmogaus adresą. Aš labai dažnai darau savo draugams šitą dalyką. Užsakau kokius purgyčių įvedu į adresą ir jiems tu žodžiu kiekvieną kartą dovanėdą. Tai ar su gimtadieniu, ar kokie, kad progai išsilaikė egzaminas. Jo, ir labai fainai yra ir jie visada apsidžiaugia. Dar labai faina čia kalbant apie kalėdinį stalą, kad Volt turi labai daug skirtingų krautuvėlių. Ir ten galite įsigyti tiek visokių patiekalų, kaip mėsos patiekalų, ten kokia višta, kalakuta. Visokių. Taip, tada visokius sūrius, vaisius, daržovės, tai jūs galite ir organišką, ir natūralų, ir lietuvišką ūkį paremti taip pat galite, ir savo kalėdinį stalą taip pradžiuginti šiais produktais. Tai Voltas tikrai turi begalę skirtingų parduotuvių, begalę skirtingų restoranų, Jeigu dar neturit programėlės, tai būtinai atsisiųskite, nes veikia jau daugelyje Lietuvos miestų. A, jie tau tikrai patinka. Dabar teliko patikti jos katei. Nedelsk, užsisakyk prekes augintiniams. Volt, laikas tik judviem. Pristatyta. Esu svarščius laminuotis plaukus su želatina. Nu, buvo trendas kažkoks vaikščioje video, kad tipo, kaip namie užsilaminuot plaukus pačiam, tipo, bet su želatina. Nu, nebandžiau ir tai čia gerai. Į tą aparatą įdedi, kur laminavimo, žinai, plaukus. Aš tai naudodavau ilgą laiką plaukų vašką, tą tokį, kur želę tiksliau, kur už eurą gali nusipirkt. Mm-hmm. Ir po to nusprendžiau nebenaudoti, nes suvariau plaukus biški. Ai, jis sausėjo labai, jo. Nu, tai žinai, tokį... Labai, nežinau, keista konsistencija tepi ir dar, žinai, kai už eurą nusiperkė. Neaišku, kokia tam sudėtis, žinai, vis tik, jo. Kad geresnė. Bet grįžtame prie mūsų streso valdymo seminaro su Gelmine Glemžaite, Aistė Kabašinskaite ir Vita Žibaitytė. Ačiū. Aš vis galvoju, ką pasakysiu, Žiba ar Žibaitytė. Žinau, man kurį laiką tikrai buvo momentas, kur aš kažkaip buvo, tai Žiba yra tiesiog tavo pavardė, taip, kažkoks buvo, žinai, toks, bet aš žinau, Žibaitytė. Bet Žiba. Žodžiu, paklausiau savo Instagrame,
Tai buvo nebilus pagalbos šauksmas, iš tikrųjų. Ai, tai ten nebuvo, kad šiaip, žinai, bet ten jau buvo, ne, kad ten padė... buvo ir šiaip, bet aš pagalvojau, kadangi ir daug susilaukiu žinučių, kad nori, kad pasidalint, nu, tipo, ką kiti daro, tai manau, čia yra puiki vieta. Tai vienas iš tikrųjų iš populiariausių, aišku, buvo daug tų klasikinių, laikas sau, ten, žinai, sportas ir taip toliau, bet tarkim vienas, kas man asmeniškai irgi labai padeda, susirašau viską ant popieriaus, tada lengviau įsivertinti, ką ir kada daryti. Mm, tai, jo. Nežinau, ar daro šitą, ar nedaro. Aš pasidarau, žinai, kaip čeklistą, tiesiog taip. Telefoną irgi susirašau, ta, ir tada dar būna, kad pasidarai, nu ir tipo, nu vat pasiskirštų vat per kelias dienas ir ten nuo lengviausių kažką, ir kai išsibraukai, tada gali matyti, va, kiek pasidariau, biškit save apsidovano, tada toksai, vat, nu bent jau matau rezultatą kažkokiam, Ir man kartais labai padeda tiesiog, žinai, išimti iš savo galvos viso to chaoso, kur visą laik sukasi mintis, kur, žinai, nuo to, kad ten, žinai, turiu išsiųsti siuntą paštomatę, turiu Taip. Gražinti Black Friday pirkinius, nes nieks netiko. Taipo, nu, tiesiog jo, užsirašyt pas dantystę, užsirašyt. Perkeliam popieriaus ir tada, nu, jau ramiau, žinai, kad tau nereikia visą laiką ten būtų ir nepamiršt. Ir užsirašinėti net ir mažiausius dalykus, tarkim, ten, žinai, susitvarkyti virtuvę, taipo, padaryti valgyti ir, taipo, kuo tu daugiau išbrauki, tų darbų nudirbtų, galvos, tuo tipo ir pasitenkinimas didesnis yra. Bet šitas yra. Tu darai šitą? Man ant popieriaus tik taip padeda. Jeigu tai jo, aš ant popieriaus ir darau, tai man nes telefoną negaliu išbraukti. Nekanalina visiškai. Telefoną, aš tiek turiu notes, aš turiu virš 1000 notes. Aš irgi turiu labai daug. Bet jo, ant popieriaus vat yra tas. Galim pašnekėti trumpai šitą temą, atsidarykit savo notes. Gerai. O, čia. Gerai, ar jūs esate iš tų žmonių, pas ką yra chaosas notesuose, ar yra kažkie folderiai ir viskas? Pas mane, mano viskas yra per 4 skirtingus notesus, pradėkim nuo to. Aš žinau iš datos. Tiesiog, pas mane viskas išėlės eina. Aš viską dedu čia, ką man reikia greitai susižiūrėti. Aš dažnai naudoju, kai man reikia kurti tekstus savo įrašams socialiniai medijoj. Aš irgi viską į notesus rašau. Jo, tai šitas man būna. Tada aš dabar turiu paskutiniai 2 notesai. Žiūrėjau tokį puslapį Human Design ir tam pagal savo gimimo datą, laiką ir kokioj vietoj tu gimėjai, tau parodo tavo tą žmogaus dizainą sukurtą ir aš tiesiog nusikopijavau tekstą apie save, apie savo asmenybę ir kokia aš esu, kad prisiminčiau ir ką man reikia daryti, kad aš manau, geriau. Tikrai žmonėms bus įdomu, kur tą human design testą pasidaryti. Tiesiog įveskite Google human design. Štai, atsakymas labai paprastas. Tikriausiai išmesti pirmą patį rezultatą. Ten mokamas jis yra, jeigu nori to visiškai išplėstinio ten su visais apskaičiavimais ir panašiai, bet ką aš padariau protingai, kad aš pasidariau tai ir man išmesti metė mano ten tą visą pagrindinę informaciją ir aš tiesiog pradėjau googlint juos nu, tas, iš pagrindinės atsakymus ir vis tiek išmeta iš jų puslapio. Nes vis tiek kažkas darės ir kėlė. Ne, iš jų puslapio išmeta, bet atskiriai, kad tu suprastum, tipo, kas čia yra ir ten puslapiai surašyta ta informacija. Tai aš tai padariau ir aš dėl to nusikopijavau tekstą čia. Tai va, dabar sužinau. Apie į sistemą, kaip sutaupyti. Ką aš čia dar turiu? Mano tai va, čeklista, žinai, tipo, susisiekti su miestais dėl šau, paskambinti dėl lazerio, išvedinti namus, išplauti kukučio indus, open mic night, pakeisti plėdus, patalynę sustvarkyti, pervest nuomą, sukurti šopą, pasirašyti bairių, raustam pasirašyti, išplauti grindis, išplauti vonę, išplauti rūbus, išplauti indus. Nes smulkiai viską rašai, kad daug galėtum išbraukti. Paskambinti banką, paskambinti dėl burnos higienos, susirašyti, paleisti... pasikeisti apalus mašinoje, žinai, kur tipo, tiesiog čeknystas eina, be stopų. Pavyzdžiui, radau tokį įdomų pirkinių sąrašą pas save. Bengališkos lemputės, tulikinis, mėsa. Trys dalykai, kurio aš nusprendžiau, kad man tą dieną reikia. Šiaip bengališkos Ai, ne, ugnelės, tipo, lemputės. Pada, čia tos, kur, tipo, uždegi ir susmūksta tos. Jo. Man, kaip visada, jos baisu būdo, man atrodo, kad vaikai pastovi akis išsibės, tipo, ar aš... Man taip baisu būdavo, kad jos iš tikrųjų yra nešaltos ugnelės, o jeigu nukrisdavo žiežirba, būdavo, kad biški ir skaudėdavo. Biški ir karštų. Šiaip su tais ferverkais, va, ateina tas sezonas, jau tuoj prasidės, nes žmonės pradeda maždaug gruodžio vidury, net ir anksčiau sproginėti jau ferverkus miestuose. Ir marozai ypač, kur mėto tas petardukės tokias, kur tau po kojom pameta ir...
tai pabėga tokie škralikai. Aš negaliu pakęsti. Realiai savaitė iki naujų ir tada dar savaitė po naujų. Aš kiekvieną vakarą girdėjau. Palanė, paskui būna rusų nauji metai. Ten, jo, ten starai, kiniečių nauji metai. Antakalnį labai mėgsta rusų naujus metus švęsti. Nu tai va, tai tiesiog petardų laikas. Aš atradau dar vieną... Jeigu turėčiau dukrą, kokį vardą išrinkčiau. Ja, ne. Galiu pasakyti. Davai. Žinosit, kad čia mano sugalvota. Tai man patiko šitie vardai. Elze, Aurora, Magdalena, Matilda, Henrieta, Josefina. Prie berniuko parašiau nojus kažkada. Dabar jau taip negalvoju. Manau, planuosiu turėti daugiau mergaičių. Jo, negu... Bet šiaip, Josefina toks, sakyčiau, toks senelės vardas. Man patiko, nes Napoleono antra pusė Josefina buvo. Tai Josefin, tai man visada angliškai gražiau vardai skamba. Ir aš nežinau, kaip paversti jos gražiau į lietuvių kalbą. Negaliu angliškai vadinti Josefin. Nu, mano Josefin. Josefina tiesiog su dž pavadinkit. Tai, Josefin. O Jessica, tikras vardas Jessica. Jo, šai? Nu, nes jinai Shai Wolf ar kažkaip tenai pavardė. Antra, Jessica yra Jessica. Jo. Jessica yra Jessica. Nežinau. Aš wow. galiu dar pasakyti, kad labai daug yra idėjų visokių podcast'o temų arba šiaip klausimų kažkokių rendų. Viskas, kas susijęs su darbu realiai. Čia jo, pas mane irgi. Tipo, yra nu, ir svečiam, kurie būna pas mus interviu klausimai, tada šiaip rendo mintis reikia pakalbėti apie ten tą ar tą. Tada rašiau dar mėgstamiausius 4 filmus tuo metu. Čia buvo prieš pusę metų beveik. Nu, Fantastic Mr. Fox, Lost in Translation, Inglourious Basterds, Leon the Professional. Tiesiog keturių filmų. Gerbtinu. Aš kartais susigalvoju savo tokį klausimą, kur gal kažkur girdėjau. Jeigu dalyvautum Miss Pasaulės konkursai ir reiktų atsakyti, žinai. Ne, jeigu dalyvaučiau pokalbių laidoje, kaip būna Late Night Shows pas Jimmy Falloną ir jeigu manęs klaustų, aš atsakyčiau. Aš kartais turiu to. Žinok, man seniau būdavo prieš einant duot kažkur interviu, aš taip galvoju, man čia reikia kažkaip labai protingai pasirodyti, tipo, ir tikrai manęs klaus, koks mano mėgstamiausias filmas, blėt, aš nežinau, ir tipo pradėdavau galvoti ir kur tos sąrašus. Arba ten, ir tipo, visada galvoju, čia taip atsakysiu, taip ir tada užkaudžiu. Pasaulyje. O jūs, kai buvot vaikai, nebuvot jums tokio laikotarpio, kad jūs įsivaizduodavot, kad jūs esate, man būdavo du, kad aš laimiu Oskarą, aš kalbą savo susigalvodavau ir tikrai įsivaizduodavau. Ir kai aš sėdžiu pokalbių laidoje ir mane atrado, kaip nežinau, kažkokią aktorę ar kažką, ir aš jau prasidu, ir kalbuosi tiesiog su, žinai, ir tokia, žinai, jau atsipalaidavusi, jo, aš čia viską pasiekiu. Taip. Čia, ir tiesiog viena kambarį kalbuosi. Jo. Kažkokia frikė. Man buvo, kad atsiemu metų moters apdaunojimo žmonės, žinai, tai buvo. Taip, tai norėčiau vis tiek labiausiai padėkoti savo, nes daugiausia vis tiek savim aš tikėjau. Čia kaip Snoop Dogg'as, kur dėkojo. Yeah. You wanna thank me. For believing me. Aš turėjau tokią fantaziją, dabar flashback'as toks parėjo, nu irgi ateities, kai buvau gal, nežinau, vaikas ir jau turėjau brolį, brolis mažesnis buvo gimęs, bet nu, dar nėjo į darželį ir aš kažkaip įsivaizduodavau, kaip aš jau būsiu tipo didelė ir aš juosiu ant dviračio pasimti jį iš darželio. Nu ir toj fantazija iš tokia su toj old school'iniu dviračiu tokia, su šaliku, tipo, atvažiuoju brolį iš darželio. Tai, ir kad tokia... aš nesupratau, kad truputėlį, nu, kitaip laikas ėjo, nes kai aš jį pasimdavau iš darželio, aš pati dar mokinukė buvau, aš negalėjau būti įsivaizduojama saugusi moteris. Tai žodžiu, biškiai apsiskaičiavau fantazijose. Man šiaip, čia visai off talk, aš buvau irgi užsirašęs, jūs anksčiau esat transavusios, kai kada? Ne. Taip, esu. Bet nedaug šito profesijos išbandžiau. Nes aš žiauriai daug esu transavus, žiauriai daug, bet dėl to, kad aš gyvenau 6 kilai už Kupiškio ir man jeigu susitikti su draugais, tai pavažiuoti iš kaimo reikėdo, nu, kažkaip visą laiką tėvai nenuveš ir visą laiką transuodau nuo vaikystės, nuo mažų metų. Ir tiek yra dalykų buvo. Vieną kartą buvo, kad transavau ir sustojau. Nu, taip, ėjau ir suvažiavo senis girtas su arkliu ir vežimu ir sako, šok, pavešiu. Ir šoku. Tai vėliai, aš greičiau būčiau parėjusi, negu mes važiavom. Bet... Gal pokalbį gerą turėjai, dabar prisiminimas yra. Absoliučiai nieko, jis vadėlojo tenai tą erkinį vos važiavom. Nereikėjo perimti padėlių. Experience. Kiti, žinok, sumokėtų pinigų už tokią patirtį. Žemba, jo, ten kokio arklio muziejų, kad paveštų. Artas vadėliotojas. Jo. Bet šiaip, kaip pagalvoji, transavimas yra ganėtinai pavojingas dalykas. Bet šiaip būtų įdomu, jeigu arklio muz
prancūzijoje, žinai, gali rinktis, ar tave paveža blaivas, ar girtas, žinai, padėliotas. Girtas. Girtas tik tai nuo lietuviško midaus, ne nuo nieko kitai tauriai, žinai. Ir gali pats skirti efektą. Bet šiaip, jo, labai, labai, nu man, tėvai kaip ir mama nenorėdavo, kad razuotų, bet mes vis tiek, tipo, nu jeigu jau sėsit, tai žiūrėkit, žinai, ką staudot, jau prisiminus arčiau privažiuoja ir žiūri, žinai, kas tenai toj mašinai. Bet buvo kažkada su sesė, atsimenu, ėjom namo iš Kupiškio ir sustojo mašina ir ten bičiai du buvo ir sako, sėskit pavešim, žodžiu, ir mes, ir sesė, ir aš tokia galvojau, jau sėsi, bet sesė vyresnė sako, ne, nereikia. Aš taip pagalvojau, nahui, taigi davai sėdam. Nu, negalvojau nahui, nežinau dar tą žodžią tada, žinai. Žinojai tik po 18. Jo, taip, aš keiktis pradėjau tik nuo 18, kai galėjau jau išgerti. Ir sesė sako, ne, nes jau sako, tai sėskit, sako, ne, sėsim. Ir jie pavažiavo, apsisuko ir grįžo atgal. Ir mes tokios, shit, tai čia tiesiog norėjo mus išsivežti. Gal jie tiesiog pamiršo grietinę nusipirkti, dėl kurios važiavo į parduotuvę. Jie norėjo kiek laiko praleisti, gali būti. Mums, aš dabar prisimėjau vieną tik tai situaciją, kur tada pagalvojau nieko blogo, bet iš tikrųjų galėjo labai blogai baigti, žinai. Mes buvom, man atrodo, Kaune su draugėm, irgi tūsinom, ir mes tiesiog laukiam po to autobuso. Čia labai prieš daug metų. Ir nežinau, kodėl, ar ten takso nepavyko iškviesti, kad telefonai įsikrovė, buvo kažkas tokio, kad aš atsimenu, kad mes sėdėm autobusų stotelį ir laukėm autobusą. Ir tiesiog autobusų stotelį sustoja mašina ir išlipa du bičiukai ir sako, ei, panos, pavešimės jūs, tipo, namo, kur jums reikia. Ir aš buvau, nu, išgėrusi ir aš tokia, sėdam, aš nenoriu čia laukti autobusą. Nežinau, kodėl aš pasižiūrėjau į juos ir man atrodo, kad viskas bus gerai. Ir taip, buvo gerai. Ai, jūs sėdot? Mes trysiai sėdom pas tos du bičius ir jie mus parvežė namo. Ir... Nu, bet jau trysiai prieš du jau biški daugiau jėgos. Jis laimingai baigėsi tos istorijos. Jo, ir dar mes ten atsimenim muziką leido, mes ten pasižvengėm, tipo, fainai pabendravom ir mus tiesiog parvežė namo, padėkojom viso gero. Tai kartais ir gerai viskas baigėsi. Bet žinai, vis tiek tai yra baisu, nu, mūsų moterų dalia bijoti tokių dalykų. Taip. Apgalvoti 10-30. Ir nerizikuoti. Nes aš būna net dabar važiuoju, būna, kad sustoja, tipo, tranzuoja, sustoja ir vieną kartą sustoja. Tu dabar dar būna, kad tranzuoja? Ne, kad aš pavežu. Ai, žinau, kad tiesiog, Vito, dar dabar, jeigu yra pasirodymas kažkur kitą miestę, tai jinai tranzuoja, aš arba spėsiu, arba ne. Aš stoviu, žinai, visu to laidotu, visu kapu švakiam ir tipo, stabdau. Jo, man Vilna. Man ant kapų reikia. Nestoju, bet nesu mačius iš tikrųjų dabar, kiek vairuoju, niekada nemačiau, kad kažkas tranzuotų. Aš mačiau tik tai, kai važiavau pas mamą namo, tai tenai tranzavo, bet nepaėmė. Man buvo, kad pasiėmiau ir sėdo bičiukas ir toks bomžo tvaikas, nes iš aprangos neatrodė. Ir sėdo ir tada ir pradėjo šnekinti. Savo gyvenimo istoriją. Taip, tada prasidėjo, kad jis yra prieš skiepus, už Rusiją. Pasakykit jūs man, kaip tai išeina iš kalbos tiesiog rendam. Žinau, kai žmogus nori, čia tas pats, kai nori pasakyti, kad veganas yra. Nu, tikrai išeis jau iš kalbos, jeigu nori pranešti. Aš prieš skiepus, jeigu ką. Covidas yra išgalvotas. Viskas yra tai ant kiek iš kalbos išėjo, dabar buvom su draugais bare. Sėdėjom aš ir du draugeliai mano ir pasikvietė vienas, tipo, pasikviesiu panų, pasikviesiu čiksu. Ir tipo, kad viena, kurią čiešino ir jos dar dvi draugės yra tie. Ir mes ten kažką bazgarinam ir ten pasisakė, kad tai, sako, aš sakė, sako, mula. Sako, Moskų miula, sako, ne, miula. Sako, tai Moskų miula, sako, ne, miula. Ne, tai sako, yra Moskų miulas. Sako, gerai. Kodėl Moskvių mūlas? Sako, nemaišykim gėrimų su politika. Ir užsivedė toks šūdas. Ar aš tokia, žinai, galvoju, aš neturiu dabar tam energijos. Ir aš tiesiog atsitraukiau, čia tas draugelis, čia tos panos ir toks fightas prasidėjo. Tai kurie buvo už Rusiją? Ką? Kurie buvo už Rusiją? Tai jos buvo už Rusiją, tipo, žinai, kad čia Moskvų miulas ir visa kita, ir ten fightina. Aš tiesiog sėdu ir tada draugelis toks, žinai, kai būna šneka ir atsisuka, kaip tokios mini pagalbos tavo, žinai, tokios, na ne, nu taip į mane, aš sakau, ne, tu manęs nekiški šito reikalo, tu pats užsivedi, žinai, ir aš tokia tiesiog, nes neturėjau tiesiog energiją, žinai, aš jį palaikau, kad jis ėjo, tipo, ir ginčios dėl šito dalyko, bet ten taip ilgai užsitėse, tada mes, baltas rusas
kokteilis lieka tiesiog baltas. White trash. Man vaita. Vieną vaita. Man balta ir gauni degtinės tipos. Kad daug kas sako dabar baltas ukrainietis, žinai, tipo. Jo, aš niekada nekreipiau dėmesio. Jo, aš niekada jo neužsisakinėjau, tai man pochui. Šiaip aš buvau pamiršus, man jisai skanus. Nu, atsiprašau, kad aš mėgstu baltą. Rusą. Baltą ukrainietį. Čia, šiaip kaip pagalvoju, tai skamba ir rasistiškai, ir dar iš šitų. Ir apolitiškai, bet yra, man pirmą kartą buvo toks, nes dažniausiai įpratė, kad šiaip esam, kad vyrai tokie agresyvus, kad ten, jo, ar Zarasi, ar dar kažką, bet pirmą kartą buvo, kad jaunos panos apie 25 metų ir tokios, o tai kodėl čia blogai su Rusija, tai jeigu mūsų šalis taip nori, tipo, mes čia mūsų žemės mum priklauso ir ten, o dieve, žinau. Tai jos gal Rusijos pačios? Tai taip, jos, nu, taip, tipo, nu. Tikėtis, kad jos. Kas Rusijos, jo, bet jos Lietuva. Bet, vat, žinai, bet būna, kurie rusai, žinai, kurie supranta ir bet vat, pirmą kartą gavau tokį interakšiną ir mes po to tokie gerai, tipo, su tuo kitu draugeliu. Aš lietuvių tokią esu gavus. A, ne? Aš, kai prasidėjo su Ukraina karas ir kai labai taip. Daug postinau, tikrai buvo tokių. O, die. Ai, kad kodėl vatnikėlių. Jo, ką tu čia iš vis šneki? Jo, žinok, yra bet, daug. Va, bet tas realybėj sutikti. Ir mes po to buvom tokie su kitu draugė, tokie, varom pašokti ir mes šokam. Ir aš niekad dar taip nešokau smagiai, nes ant tiek nenorėjau grįžti prie to stalo. Žinai, kur taip, niekad neinu šokti, bet jau tuo momentu tiesiog išsišokam grįžtam. Poh, toliau tęsiasi tenai, jau, blėt, apie nuėjo. Tu ten sako, vakarėliuose negali šneikėti apie politiką, apie tikėjimą, bažnyčią. Ir apie skiepus turbūt. Nereikėtų. Bet va taip pat supratau, kad aš labai dažnai naudoju išsireiškimą rusišką ruletę ir niekada nesusimašiau, kad aš kažką blogo darau. Dabar tiesiog ruletė. Nes yra toks, dabar tiesiog ruletė. Bet ne, tai gerai, tegul rusišką ruletę, tegul jie ten šaudosi, žinai, save. Tai. Ne, nu žinai, kur, kai na, būna kažkai situacija apibūdinti, kur nežinai. Tai jau darosi ridiculous, tiesiog pasakysiu. Pritariu. Ar galime grįžti šiek tiek dar žmonių atsakymų ir kaip mums su tuo stresu? Taip, aš mes nukrypome. Kitas pasiūlymas, aišku, eiti iš karto pas psichologiją, čia jisai tinka, jeigu turi tokį iš susiradę žmogų. Kur, šiaip, žinai, mačiau, dabar yra vienas puslapis, Hedemi, gal taip vadinasi, aš žiūrėjau, nes aš pati noriu. Online galima pasidaryti net testą ir pagal tai, ko tu nori iš terapijos ir koks žmogus, tau labiau patinka, kokios terapijos tipo nori, tau parenka žmogų ir galiu online turėti konsultacijas. Tai, čia labai patogu. Yra du dabar Hedemi, man atrodo, ir Meet Help. Ir jo, tai lengvina tai... ir supaprastina šitą procesą, nes yra tikrai sudėtinga. Tai va čia tiesiog žinokit, jeigu... Jo, nes, pavyzdžiui, aš tai gal per penkis jau kol suradau man tinkantį, tai... Nes, va, yra pagalbos šalia. Žinai, kaip žmonėms sunku būna, kurie tipo... Nu gerai, viskas, prisirašiau, eisiu, žinai, ir tada dar eiti ieškoti, suras, kuris tau tiktų. Viena ieškoti, suras, kita yra, kad tarkim, tu taip staigiai dažnai net nepriimsi. Negausi, nes taip, nes aš timinu, užsirašiau į eilę ir taip pasakiau, man bet kuris laikas, man, bet kas tik tai, žinai, jo. Tai, aš išklausykit mane. Išklausykit mano bedovonio, nes mama nebeišklauso jau už pisų. Draugės irgi už pisų. Jo. Nu, aš suprantu, nes tu negali visą laiką apkrauti savo problemų tik ant draugų, nes nu, visų pirma jie ir nežinojas, kaip geriausia tau padėti. Taip. Ir čia yra geras dalykas. Bet va tas būna, kad tik po mėnesio, po dviejų būna atsiranda vietos pas psichiatrus, psichologus. Tai tokiu atveju dar patarė naudoti ašvagandą. Žinote, gal tokia žolelė, kad tipo kažkam, nu čia aišku daug buvo ir CBD ir visa kita, bet... Aš buvau nusipirkus. Bet aš pažiūrėjau šiandien spintelį, nežinau, iš kur pas mus yra, kur, žinot, bobutės randa tiesiog kažkas pasenusio galiojimo vaistus ir net nežino, kokia tabletė. Plemba vakar kolegė pasakojo per, kad, nežinau, kaip ten išėjo iš kalbos, kad kažkokia močiutė ar kažkas irgi rado 20 metų senumo irisą. Tai suvalgė ir atsidūrė ligoninį. Ten kažkokie nuodai buvo pasiekę. Jeigu esit labai senai irisus. Bet aš tik mėgdavau irisus. Yra... Man tai patikdavo šitie saldainiai. Man tai tokie vargo saldainiai, kur žinai, močiutės tašiai pasiknisė nieko gero, nėra tik tie irisai. Tam dugne su aplipusiais plaukais. Aš karvučių plaukais. Nekesdavau. Tos karvutės tokios, kur... Man tekstūra tokia šlikšti, jo, dar, to karamelė, išbėga, kaip išbėgus sena. Man ir jisas labiau patikdo, nes prilipdavo prie dantų ir aš turėdavo ką veikti po to. Ilgą laiką. Bet šiaip su tais vaistys buvo, kad sesė mano gyveno pas babą, kurį laiko, kol studijavo. Ir irgi buvo, sakė, ar galvos skudėjo, ar ką, ir babutė, taip pradėjo kišti savo vaistus, vat išgerai. Mano sesė, kai medikė, žinai, ten, taip, biškai pasižiūrėjo, pasidomėjo, tai tenai, blėt, nuo epilepsijos priepuolio, tiesiog vaistai buvo, nuo galvos skausmo, tau padės, nu kėdė.
to, ką reiškia placebo efektas, žinai. Jo, kurie tai bet kokių, mano baba rinkdo, jinai kolekcionavo vaistus. Bet čia yra vyresnių žmonių. Visko, žinai, nuo visko, ar ten atsimenu, kaip dabar... Jeigu netyčia epilepsija. Jo, kad nuo visko. Ir tiesiog gerdavo ištisai visokius vaistus ir vėdavo, kai dabar pasimirė mamą nuvarė, tai tenai buvo vieta, kur žinojom, kokie vaistai, bet dar atrado kitą, kur net nežinom, juodoji skidė, tai ten sienoje. Atrodė, kad baba ruošėsi, žinai, grinai, nu, kad mus dar čia prieš karą viskas buvo, bet tuo metu atrodo, kad ruošės karui, nes radom 20 butelių litrinio aliejaus, kur Hui, znai, iš kam tau 20 litrinų butelių? Aš karmo. Buvo, jo, trys tos pakuotės tulikinio ir vaistų didžiausia dėžė. Pasidavė tam vajų, kai tulikinį visi labai pirko. Nes tikrai buvo. Bet čia dar prieš COVID-ą viskas buvo. Tai aš, nu, bet jinai matė priekį, tiesiog neišgyveno. Damn. Nu, bet dabar jūs turite daug aliejaus. Kitas geras patarimas, ką aš pati išbandžiau šiandien. Esam jau kalbėję, man atrodo, Dovilė, kaip pas mus buvo pasakoję apie Nojus Berlinskas, priklausome LT, tai yra meditacijos. Tai, pavyzdžiui, aš, kiek žinau, ten gali pirkti pas jį programą, bet ir Instagrame jo, pavyzdžiui, šiandien radau kažkiek ten ryto meditaciją. Tai ten tokios kaip ir afirmacijos, 10 minučių trunka su kvėpavimais, nu, ten tada gaidino. Tai man labai patiko. Aš manau, dabar pradėsiu dieną nuo tos meditacijos. Kaip? Yra apsis, beje, Calm, kur net jo. Matthew McConaughey turi įrašę savo meditaciją. Aš noriu ją paklausyti. Aš jį buvau atsisintus, bet ten mokamas. Man gaila pasidarė. Kad nežinai kokybės, tai kažkaip... Sako, kad labai gerai. Žodžiu, bet to nojaus, tai darysiu. Ta, nes, sakau, šį rytį dariau ir man tikrai patiko. Daug kas rašo, aišku, kad spintos tvarkymas ir daiktų išmetinėjimas, kad bent vienoje vietoje būtų tvarka ir čia aš visiškai pritariu. Tiesiog tau reikia, žinai, suprasti, kad tu turi bent vienoje vietoje kontrolę. Atrodo, kad ir dušę prasivalai. Turiu tokį posakį, noriu sužinot, kokiam gyvenimo etape aš esu, pažiūrėkime, mano kosmetinė. Nes tai man, pavyzdžiui, yra ta vieta, kur, tipo, kai yra labai, nu, ir galvoju, ir gyvenime visur chaosas, ten irgi yra didžiulis chaosas, ten išbėgia. Jo, teptukai nevalyti. Neplauti. Nu, čia labai negražu pripažint, kad man, tu sanitariškai. Tai padėjo, dabar, kai turiu tą kosmetinį staliuką savo, tai aš tiesiog pradėjau tas plastikinius organizerius naudoti ir labai man patinka, kad aš jūs galiu įsikelti, tos, kur šipetėlius susidedi pudras ten ir panašiai ir viskas pas mane dabar atvira yra sudėta tiesiog prieš mano akis ir kosmetinė mano tuščia yra. Tai viskas lieka savo tos... Tai taip, bet kai jeigu neturi vietos, kur laikyti ir yra tos visas ir visą laiką turi ten nešiotis. Bet dėl to kartais įsaibys, kad viena gyvenu, nes tada... Nors ne, aš net su kūkiu gyvenu ir aš vis tiek jį katinu, nes jo plaukų fucking visur visą laiką, aš miego, aš tiek prisivalgau, aš tai galėčiau kartais iškosi tą pukų kamaliuką iš vien iš jo plaukų, nes miego, jeigu pasitapiu veido kremą, atsigalu nuo pagalvės, tiesiog persiviniosiu su visą pukuotą. Visus pukus surinksiu. Visur aš galiu sirpti, kiek noriu, aš kiekvieną rytą atsikeliu, prasirbiu chatą, prasirbiu patalynę ir vis tiek po pusės dienos jau pilna bus, nu niekad nesijaučia, kad pilna tvarka namuose. Aš prisiminiau tokią istoriją, kur kažkada skaičiau, kad buvo kažkiek kirpėja, žodžiu, kuri labai mėgdavo, nu tiesiog dirbdama kramtyti savo plaukų sruogą. Ir kai jinai numirė, neaišku, dabar nepasakysiu, ar dėl to, greičiausiai ne dėl to, bet jei ten kažkaip jos skrandė, žodžiu, rado tokio dydžio plaukų gumulą, tipo. Taigi, Vita, žiūrėsim, ar pas tave nebus to gumulo. Gal iššiksiu. Bet šiaip geras, nu iš tikrųjų turėtų keista, kad ta kirpė neiššiko, gal labai geri plaukai buvo, nes virškino. Pasilaikė skrandukė, žinai. Žodžiu, daug buvo patarimų visokios skirtingos kvepavimo technikos. Tai žodžiu, nu bet čia jau reikia labiau domėtis, atrasti, kas, kam kas tinka. Aišku, kad tas cold plunge vadinamas tipo šaltyje, nu jau tas pasinerimas. Ne tik stovėjimas ten po šaltų dušų, bet kad tai labai gerai veikia su visais tais nerimais, panikom ir taip toliau ir panašiai. Rebefingas daug kur dominavo, čia irgi kvepavimo technika, daug kur dominavo atsakymuose. Taip pat vienas iš dalykų yra tiesiog... Kaip jo minėjau, tas minčių išrašymas susviny ir prioritetų susidėliojimas. Tipo, išsirašai visus darbus ir matai, kas yra labiausiai dega, kas mažiausiai dega ir tada tiesiog yra ne taip baisu. Nežinau, gal jūs turite dar kažkokių patarimų, ką jūs darote? Aš asmeniškai kuo toliau to labiau galvoju, kad
visai šitai situacijai palengvinti, kad tai nesikartotų, nes taip. Dažniausiai tai tiesiog gyvenimo būdas jau yra. Mhm. Tai tiesiog reikia gydyti priežastis, tvarkytis priežastis, o ne pasiekmes. Tai manau, kad visi šitie kvepavimai ir panašiai yra bandymas gydyti visas pasiekmes, ką iššaukia tau tam tikrą situaciją ir kokią būseną iššaukia. Aš manau, kad reikia vis tiek grįžti prie šaknų. Kodėl taip aš jaučiuosi, kas vyksta mano gyvenime negerai, kokios priežastys yra to, kad aš vis pastoviai atsiduriu toj pačioj situacijoj. Ir čia bent jau terapiją, ką jūs aiškinam, kad tiesiog nežiūriu savęs, kad savo poliso nežiūriu. Ta prasme, visą... Savai antrą vietą. Jo, savo poreikius, tuos prigimtinius, savo poliso noriu į antrą vietą visą laik pastatau. Kitų poreikius kažkas paprašė padaryti, kažkas pasiūlė ir tipo, tu nori, imi, bet savo to vidinio poreikio. Ir tada irgi, kodėl tu nustumi save į antrą vietą visą laiką? Nes tas people pleasingas ir tada, nes būdo, kad, tarkim, tave pagirs, tu būsi gera tik dėl to, kad kažką padarėjai, o tipo, jeigu tu savim pasirūpini, tavęs nieks nepagirdo, tarkim, vaikystį, kad tipo, va, tu šaunuodė, kad tu skyriai savo laiko, skyriai polisio. Ne, tu jeigu tik padarėjai darbus. Ir čia yra gilin, visas šitas dalykas, iki tokių šaknų, nu, jo, to viso bet visame yra labai blogai, kai, va, pavyzdžiui, tu darai tai, ko kiti paprašo visada, žinai, ir tu padarai vienas, ten prisikupi tų darbuonę, ir ten gal kažkas tave pagirs, arba paguosuoji tų vargšiukę pervargus esi, jo, matau. Niekad. Ir žinai, kas būna tas, kur bandai save apsidovanoti po to, tai dar blogiau būna, nes kiti žmonės renkasi, oi, aš tokia pavargus, kaip man pralinksminti save, tai pradedi pirkti kažkokius, žinai, dalykus, kurių tau net nereikia, nes ieškai būdų, kaip nusiraminti, kiti gert pradeda, nu, yra įvairiausių būdų. Tai va čia mes einam link to, kad tai blogėja, tada bandai pateisinti kitais būdais tos dalykus ir ta problema gali taip įsišaknyti, nors va matom priežastis tiesiog jos kažkur visai kitur yra. Ir aš manau, dar viena didžiulė problema, dėl ko taip yra, kad mes neklausom savo vidinio balso. Mes jį taip esame užsklendę kažkur viduje ir dažnai tiesiog... Nes nieks ir neklausydavo, jeigu ir vardinam. Vėlgi, aš noriu pasiginčyti apie tą vidinio balso klausimą. Sakau, čia aš netaikau į save, bet yra daugybė žmonių, kurie girdi, tas jų vidinis balsas gali rėkti, bet jie neturi pasirinkimo. Nu, jeigu yra tas, tarkim, stresas kažkoks, dėl ko jis įkyla, tarkim, arba dėl darbų kiekio per didelio, arba dažnai gali kilti, jeigu, tarkim, nieks neįvertina tavo to darbo rezultatų ir tai jaučiasi veltui. Pavyzdžiui, aš dažnai taip teisiai jaučiausi, ne? Ir yra daug žmonių, kurie lygiai taip pat jaučiasi, tai jie ir palieka tą darbą. Taip. Nes nesijaučia laimingais. Ir tada tu bandai ieškoti kažko kito. Aš suprantu, kad daug žmonių negali galbūt tuo momentu padaryti kažkokių tai. Didelių ten sprendimų priiminėti, bet ilgainiui, jeigu tai kartojasi nuolatos, nu, tu kažką turi keisti gyvenime, nes kitaip liksi visą gyvenimą toks nelaimingas. Bet žinai, čia net nebūtinai eina kalba, kad tu visą laik nelaimingas. Čia gali būti, tarkim, stresinis etapas. Tarkim, žmonės, kurie dirba su deadline'ais, kažkiais projektais, kur, tarkim, kalėdų metas jų yra darbymetis, pavyzdžiui, ir jiem reikia tiesiog kažkaip praplaukti šitus mėnesius. Taip, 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 taip. Tai vis tiek tada atrodo, žinai, iš kitos pusės tu negali tik pradėti jau stresą, visą gyvenimą keisti iš pagrindų, reikia išmokti turbūt ir su tuo prabūti, nu, tipo, kaip... Jo, bet aš čia nekalbu, kad visą gyvenimą keisti, čia, nu, čia kita problema, čia turbūt ta, kuri ilgainiui tęsiasi. Čia daug tokie... viskas vienas susidėjo ir jo, taipo... čia šitie, jeigu čia laikotarpiu, kad tiesiog darbymetis, tai visiems tai būna, visi tiesiog, nu... Tai va tada tokių momentų, galbūt jie va, kaip kvepavimo, pratimai, meditacijos ir padeda, bet ilgalaikiu, tipo, kai jau tai tampa įgūdžiu, aš tai iš viso, mano variantas tokiu būdu, aš jau pradedu savo susitaikyti, kažkaip, kad mano dabar toks gyvenimas, aš negaliu visko sukontroliuoti ir bandau susitaikyti su tuo, kad ne viskas nuo manęs priklauso ir nebebandyti visko sukontroliuoti, tiesiog leisti plaukti. Žinai, tipo, kiek aš galiu, tiek padarau ir kažkaip bandau vat, su tuo susitaikyti, nu, ir iškur gydintis iš tos priežastis ir pabiški duoti savo. Bet nes, va, tas užpisantis dalykas. Kad labai daug priklauso ir nuo mūsų požiūrio ir kaip mes, pavyzdžiui, reaguojame, kas ir yra kognityvinė terapija, pavyzdžiui, kur tave moko jau keisti reakciją. Jo, reakcijas, ne pačius dalykus, įvykius, nes labai, žinai, galite įvykiai būti vienam žmogui, jie tiesiog paprasti, normalūs įvykiai. Kita jie gali labai išmušti, nes tai tikrai nu, nuo mūsų reakcijos priklauso. Ir manau, tas irgi yra svarbu išmokti, žiūrėti, žinai, dalykus, nu, žinai, kažkas ten darbe nepasiekė. Iš tikrųjų, nu, tai nėra tragedija, bet tuo metu taip, atrodo big thing, tikrai. Labai didelis dalykas. Tuo labiau, kai mes suprantam, kad nieks tikrai nekabins medalio, kai tu pasakai ne.
ir kai pastovi už savo ribas, už savo boundaries ir taip, kad pastovi, kad ei, man reikia poliso, man reikia mano kitokie poreikiai, tuo labiau nieks nepaplos ir šitas tada labai ir susikerta, žinai, ar man palaikyti gerą santykį, ar man gerą santykį su savim palaikyti ir žinai, ir tu negadi ir to pasimti ir kartais reikia priimti sprendimą ir toks ir dažniausiai mes tai prisitaikom prie tų žmonių, kad ai, nu, aš jau pakentėsiu, aš prisitaikysiu, nes mes taip pratę lengviau. Man žinai, dar patiko, ką tu pasakyji, nu, kad yra šiek tiek iš vaikystės tas, kad jo, tave pagirdavo, kai kažką būtent padarydavo ir niekada nepagirdavo, jeigu ten, žinai, rinkdavais į save. Nu, taip, taip, žinai, taip. Kiek aš vaikas būdamas, geros. Aš renkuosi į save, aš valgysiu tik tortą šiandieną ir žiūrėsiu Simpsonus visą dieną. Šaunuolė dukrytė. Bet žinai, taip. Apie tai, kad kiek jūs, tarkim, savo gyvenime matydavot pavyzdžių, kai, tarkim, jūsų ten ar mamos, ar tėvai, ar šiaip suaugę žmonės iš jūsų aplinkos, tarkim, daro kažką tik dėl savęs, renkasi save. Aš, pavyzdžiui, mano aplinkoj nebūdavo tokių žmonių. Visą laiką dirbdavo. Dirba, visi, dirba. Ir jeigu nedirba, kažką tipo, ten valosi tvarkosi, arba ten žiedavo. Atostogą simdavo, kad tenai sustvarkyti, apsikalt namą, tenai pasibaigti taip. Remontus kažkokius, kažką pakeisti. Arba ten mano močiutė, pavyzdžiui, būdavo, kad, žinai, nu, ir tai visada pateikdavo kaip gerą dalyką. Taip, kad, vat, aš vos neįsivariau infarktą, nes aš, kai auginau, vat, savo vaikus, taip po to pačiu metu ir dirbau pilnu etatu ir apsigyniau ten magistrą ir visa kita ir tikrai nemiegodavau naktim gal po valandą ar dvi. Ir vis dar tai pateikia kaip dalyką, kuriuo didžiuojasi. Aš visiškai sutinku, tai yra nu, labai pagirtina siekti savo tikslo ambicijos bet ir toliau panašiai. Susivaro savo sveikatą, jo, savo ir tai vis dar, nu, taip, kad tai yra geras pavyzdys. Mm. Ir kai tu tai matai, tu nu, neišmoksti tiesiog to sveiko santykio tiek su darbu, tiek su... Man kažkaip labai įstrigia, kai mama visi sako, bū gera padaryk tą, bū gera paduok tą, bū gera. Ir taip, žinai, tas bū gera. Ir aš atrodo, man taip yra įstrigia, kad aš būsiu gera tik tada, kai padarysiu kažką gero kitam žmogui. Žinai, ir man tai, vat, bū gera. Ir aš dabar net motino būna grįžtų, taip pasakau, mam, prašau, nebesakyk to bū gera. Man labai kerta, man labai sunku su šitu yra galvoje, nes tada man atrodo, kad... Aš tokia padėjėja visų, žinai. Jo, jo ir tas, ir dar tas, kad man atrodo, kad aš, man labai išsikreipia vaizdas, kas yra gero, kas yra blogo, nes būt gera apskritai, bet būt gera sau, žinai, kur pastovėti, nu, tipo, pabūt už save, nu, tipo, va šitas niekad nėra įvardinta, kas yra būt gera, kad... Būt gera, ne, persidirbk, man dabar nu, taip sako. Tai... Tai, nu, tai... Nu, galima ir taip taikyti. Jo, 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 bet irgi, tiesiog atsisakyti to būt gera, kai, nustokit vaikam taip sakyti. Sakykit, prašau. Ar man, kur, žinai, vaikas atina, nuo šiol prašau į mane kreiptis oboliu. Aš save identifikuoju kaip obolys. Ja, va... Čia kitas kraštutinas. Nežinau, ar pagavot bairį, jeigu nepagavot, tai nesvart. Jis kažkur čia nuplaukė tokie, ir mes aistį tokias pažiūrėjom, gerai, Gedmine, gerai. Taip, pabūkti su to savo obolio bairio. Šį kartą palikime. Nežinau, turbūt dauguma jūsų jau matėte, kai pas mus svečiuose buvo dainininkė Justė Arlauskaitė Džezu. Jeigu dar nematėte, tai būtinai dabar sustabdykite šitą podcastą. Ir keliaukite. Ir keliaukite žiūrėti epizodą, nes jis buvo labai labai įdomus su Džezu. Ir Justė iš tikrųjų nemažai papasakojo ir apie savo būsimą koncertą, ir koks jisai bus spalvingas, ir kiek jame bus, ir senų hitų, ir taip pat naujų dainų. Beje, pasirodė labai neseniai jos nauja daina. Šalta. Ir mes klausėm žiauri ir tikrai daina. Labai kabina. Tai jeigu pamėgsite šitą dainą, tai greičiausiai ir ją išgirsite koncerte. Taip pat Justė kalbėjo, kad jos šis areninis turas Karma vadinamasis vienas ambicingiausių ir pasiruošimo lygiu ir tie, koks bus production lygis ir mum ten žadėjo labai daug dalykų ir vizualizacijos bus įspūdingos. Apie dainas jau net nekalbu, nes šiaip labai myliu džiazų muziką ir bus ir naujų dainų iš naujo albumo. Tas bus labai labai faina ir džiazu būtent koncertai vyks kalėdiniu laikotarpiu visose didžiausiose Lietuvos miestuose. Tai galėtų būti puiki kalėdinė dovana, nuvykti, pavyzdžiui, su mama, su drauge, su antra puse. Būtinai ateikit paklausyti vieno gražiausių Lietuvos balsų. Labai didelė profesionalų komanda dirba prie šito koncertinio turo ir pati džiazu kviečiu jūs visus pasisemti energijos ir geros nuotaikos ir pasigydyti tiesiog muziką. Ne vėl taip toks pavadinimas, karma. Taip. O visą informaciją apie džiazų koncertinį turą rasite šio video prašyme. Žiūrimiausia televizija TV3 pristato. Džiazų sugrįžta į didžiąsias šalies arenas. Kol kas ambicingiausias džiazų koncertinis turas Karma. Garsiausi karjeros kūriniai, puikiai įvertintos naujos dainos, bei pritrenkiantys vizualų sprendimai.
Bilietai ir informacija jazzukarma.lt. Turo radijas M1. Ai, beje, merginos, ar buvot prie Vilniaus kalėdų eglutės? Nu, žinok, aš dar tik pravažiavau daugybę kartų. Aš dar nebuvau. nebuvau išlipus, turiu meni. Taip. Aš dar net nemačiau, dar net nepravažiavau. Dar... Man jinai labai patinka, labai graži, pagaliau tai, ko reikėjo. Šlovė Benkunskui. Bet atrodo, pagaliau baigės tos eglučių kovos kažkokios įtemptos, ar ne? Ne, tai anksčiau būdavo. Tai man atrodo. Nu, aš anksčiau labai kovodo, bet dabar man atrodo, kad jau nebe. Bet kas čia kovodo? Kas su kuo kovodo? Portalai, man atrodo, tiesiog kurdavo dirbtinę kovą. Taip, kad komentuotų, kuo daugiau žmonės ir paspaustų. Šiaip dabar trumpai sureitinguokim, kur gražiausias jums yra Vilniaus papuoštos vietos? Nu, žinot, iš tų klasikinių, kur būdavo patsai, pavyzdžiui, mane šiemet, aš turiu pasakyti, vat, kai būna išlempi, čia kaip ir dėdas pripranta prie gero, jeigu per ilgai gražiai ilgės, man patsai būdavo vis dar taip įspūdingai pasipuošę šiais metais, nu taip paprastai, subtiliai, ir aš jau tokia, nu, kur nu, nuvilintis. Kur mes Ruškevičius? Taip, kur man tos čia, kur kuokštės? Vokiečių gatvė, čia einant, ar šugai mūras, ar kažkas nu, labai raudonai ten viską pristatyta taip, labai visada irgi pasipuošę. Tada... Šiaip senamestis tenai prie stiklių visada būna gražu. Jo, kur yra ta Barboros Radvilaitės kavinukė. Nu ir tas ponių laimė dar yra klasikinis, kur irgi gražiai visada. O man, jeigu atvirai, tai visada smagiausia būti prie eglės, tas mini kalėdinis miestelis, kur padarytas. Tai aš šiaip mėgstu vaikščio, ten kažką karštą vyno užsisakyti. Man labai faina. O daugiau tai aš dar nemačiau. Gal kažkas kažką įspūdingo padarė. Vis būna kažkokia parduotuvė, kažkaip kreizis. Jo, nu yra Kempinskio, žinai, tas foje visada įspūdingo. Atrodo, ir visus reklama savo Instagram'e tai daro ten. Visus sužiba. Ja, bet mes turime savo eglę. Taip. Mes čia reklamos darysim. Gerai pamatysite nemažai reklamų. O šiaip norim padėkoti labai Simona Sideko už taip gražiai papuoštą mūsų studiją. Jau ne pirmą studiją, kartą klėdinė. Mūsų studiją puošia ir taip. Tada per renginį mūsų visą sceną papuošia. Tai labai faina mergina ir ačiū jai už tokią gražią eglę. Taip, galite pasinaudoti jos paslaugom, jeigu norite irgi, kad papuoštų jūsų šventę. Nu, tęsint apie kalėdas. Taip, aš parinkau, turiu straipsnį, kur yra 10 dalykų, ką žmonės nekenčia apie kalėdas. Aš nešiu biškį Grinčo vaibą šį kartą. Gerai. Mums reikia šitą vaibą. Aš vis tiek esu tas, kuris heitina žmogus viską. Tai aš dabar paheitinsim kalėdas. Tai pirmiausia, ką rašo. Žmonėm labai užknisa, kad tai yra marketingo skemas. Nes žmonės rašo, kad jaučiasi labai, kad tai tampa, kad jie turi dovanot dovanas dėl to, kad turi dovanot nes tradicija ir pati dovana praranda reikšmę. Kad tai nėra, kad kažkas, kad tu norėtum dovanoti, bet va dabar tas laikas, va ta diena ir tu turi privalai dovanoti. Bet ar žmonės kaltina laikus šiuos, ar apskritai, kad yra tokia tradicija dovanoti? Pačia tradicija. Manau, kad reiktų kaltinti tada tris karalius, nes jie kalti, kad atnešė miras, milkalus ir kažkai trečią. Aš manau visą tą kapitalistinę pusę kalėdų, nu, kuri kiekvienais metais vis anksčiau pradedama. Jeigu nepastebėjot, taip. Jinai kas savaitę vis anksčiau. Bet palauk, nes daug kur rašo, kad jau... Pirma, iš kur yra ta tradicija dovanojimų? Ar tai nėra iš trijų karalių, kad jie atnešė Jėzui gimusiam... Taip. Aš tik kaltinu Jėzų, na, tau gimt reikėjo, žinai. Aš tik kaltinu mergelę Mariją, kaip tai pasileis nuo šventos dvasios. Dar taip sugebėti reikia. Net be jokio lytinio akto. Na. Prašau, net malonumo nepajutai. Jo. Nes įrašo, kad labai žmonėm užsisa, kad jų kalėdinės muzikos visokios ir tie etsai prasideda jau spalio mėnesį. Mhm. Tai žmonėms labai užknisa šitas. Ypatingai yra vakaruose. Mes tai dar lapkritį, dar mes netokie gedingi. Taip, mes dar lapkritį naudojam. Nes mes turim vėlinės, iki taip, kurių nepadoro. Bet jau lapkričio gale jau prasideda ten kalėdinių žaislų. Ai, taigi visada būna, kai nuima žvakės tas vėlinių, parduotuvėse perdada į kalėdinius dekoracijas. Taip. Visada taip būna. Ir visada būna dar prie kalėdinių žvakių būna užsilikusi šiek tiek ir vėlinių, kur užpigiau gali. Taip. Tie metam užsiperk. Bet vakaruosi labai anksti. Bet pavyzdžiui, vat Amerikoje jie turi tą savo Thanksgiving, kas yra irgi lapkričio galas. Jo. Tai jie turbūt irgi pradeda nuo lapkričio. Jo, nes tada jie turi tą Black Friday po to ir tada jau kalėdom pareina. Jo. Taip. Šiaip man faina Thanksgiving šventė. Žinot, man dovanus dovanot labai patinka, bet su kiekvienais metais vis sunkiau tiem patiem žmonėm
kažką sugalvot padovanoti. Žinai, tokio išskirtinio. Vis tiek bandai, nu vis tiek dovanoja dažniausiai praktiškas dovanas, ypatingai ten savo giminėm ar artimiesiam. Bet taip, kad iš kažkokių išgalvotų, man atrodo, kad retai dabar tai būna, tiesiog paklausi, ko tau reikia. Jo, nu, jo. Bet tai man atrodo, ypatingai, jeigu tu vis daug kam, žinai, dovanoji, nu yra pasis tradicija, kad daug su kokiais šitės dovanom, tai aš esu tik už praktiškas dovanas. Nes, žinai, tu nugali savo artimiausiam, ten, žinai, stiklainiuką. Su poema, ten, žinai, rankų darbo, bet tu žinai, išprotėtum, jeigu visiem. Taip. Dalykai, dėl kurių aš tave myliu. Taip, ir arba mano paslaugų stiklainiukas, kur, žinai, pagaminsi tau pusį. Erotinis masažas, taip. Žinai. Ir, bet šiaip labai gerai yra prasisukti su tais stiklainiukais, nes realiai, nu kažkaip užsimiršta ir tikrai visų tų paslaugų nepareikalauja. Tai va, tai gerai. Antras dalykas, taip. Ko nekenčia, kad tipo rašo, kad growing up poor, tipo, nes daug kur vaikai, kurie nepasinturinčiose šeimose užaugė. Growing up poor. Ai, sorry, aš nežinau, jeigu, man atrodo, aš augiau tuo metu. Jo, kad vat, maždaug, kad klasiokai ateidavo į klasės ir girdavosi, ką jie gaudavo dovanų ir kaip vaikui labai traumatizuojantis dalykas, kad atrodo, kad va, Santa Klausas, jisai labiau mylėjo tą vaiką, o ne tave. Jo, ir tai yra jis tame, vėl blogas turbūt. Bet turėtų tėvai mokėti paaiškinti tokius dalykus. Aš, pavyzdžiui, labai iš anksti supratau, kokia situacija šeimoje ir aš džiaugdavausi tais flamasteriais ar ten, žinai, ko begautum. Bet čia labiau apie tai, žinai, kalba, kol vaikas tiki kalėdų seneliu. Kaip tai aš irgi tikėjau kalėdų seneliu. Ir kaip tau paaiškinu? Nu, aš tiesiog žinojau, kad mano kalėdų senelis toks, aš žinojau, kad čia ne kalėdų senelis. Nu, tai va, aš apie tai, kad tu žinai. O kada jūs nustojot, beje? 4-5 metų. Tu nustoji tikėti 4-5? Jo. Oho. Aš labai patikliu buvau. Aš dar ilgą laiką galvau, o gal... Iki kokių 9 gal metų. Aš gana ilgai, kur aš kažkiem žurnaliukų flintas perskaičiau kažkokį. Jeigu egzistuoti kalėdų senelis, vadinasi, jis turėtų ten tokiu ir tokiu greičiu apskaičiuota, per kiek laiko turėtų vieną vaiką aplankyti. Nu, kad tai yra tiesiog neįmanoma. Ir aš sakau, pala, bet gal yra jų daug, tipo kiekvienoj šaly po vieną. Tai dar kažkaip bandžiau tas vilties. Smagu, bet tik iš šitą idėją vaikai. Bet žinai, tada skemeriai lengviau apgauna. Aš manau, kad dabar daug didesnė turbūt problema, nes dabar, žinot, tokie materialistiniai laikai, kai vaikai jau ir visokius iPhone'us gauna ir panašiai, ir visko nori, ir daug daugiau bet mato ir per teliką, ir ten kažkiek, tik tokus žiūri. Taip. Nu, ta prasme, dabar tu tie gali prieimą būt, kur mačiau, daro iš vis dabar kalėdinis prezentacijas vaikai. Ką man tėvai turėtų padovanoti kalėdą? Gerai, kad mokosi PowerPoint'ų naudoti. Nu, kur taip, ten Nike kėdai, Nintendo Switch'as, ten noriu to, dar ten telefonas, dar ten ausinės. Įžulu. Eik, tu gauni dėziką kojines visai įbėsi. Va, tai mes tiesiog labai vertindavom, nes kažkaip, ką žinau, gal gyvenimo būdas priverždavo, nes tu ten nematei tų baby bornsų visų priedų ir visų įmanomų lėlių arba visų įmanomų barbių. Bet tu ir nesitikėjai, kad nebūdavo, kad, nu, pavyzdžiui, aš tai vis tikėdavus ir norėdavau. Barbių namą. Tai, bet man bet būdavo piktas toks. Tau duonodavo medinius žaislus. Jo, šiaip jo. Medinės barbės. Jau rankytę sukinėdavo, taip, bet būdavo tas į... Ne tik apie kalėdinės duonas, bet ir apskritai būdo, kad ten, žinai, išvaro, mes tai varysim sidinėti, mes tai varėm ten, jo, kur tu varai tos to gauti. Ir visą laik būdo tas, žinai, to turtingųjų mergaičių toksai pasigirimas visa. Ir taip per taip skaudėdavo tikrai kaip vaikui, vat, nu, nes nu, negali šeima leisti. Ir tu nu, supranti tai, kad negali leisti, bet kaip vaikui sunku priimta situacija tokią realybę. O tu pagalvo, kad aš manau ir tėvams sunku, nu, ir suaugusiam paskui žmonėms kad sunku priimti, kodėl negali, gali tipo, atostogaut kažkur, ten žiau reikėtų. Aš tai, kai neatostogau niekada ausinėje, tai net ir negalvoju. Aš iki šiol, žinokit, slidinėjus nesu. Aš irgi ne. Tai man niekada bet nebuvo tai tradicija šeimos. Jo, mano, žinai, mano niekada į Alpes neskridom. Mano tėvai labai gerai padarė apžaidę. Labai mus nuo vaikystės įtikino, kad čia sidinėja dalbajobai. Čia jie ten susilaužo. Iš makerį. Taip, šitas buvo geriausia. Va,
prašau, žmogus vairavo greičiausią mašiną, va, pa, pažiūrėk, va, susidinėjo, pažiūrėk, va, dėda, va, važiavo, va, susidinėjo, pažiūrėk, koja susilaužė, parvežė, blemba, neštuvose jį, ir va, per šitą, kad, tipo, čia jie savižodžiai, čia tik tai susidinėja. Bet kaip ne bairis, kas čia man Milda, man atrodo, pasakojo, kad jei kažkoks ten chirurgas kelių, nežinau, ar yra tokia specializacija, bet, nu, žodžiu, kuris daug ten visokių tų operacijų daro, būtent ten meniskai, taip toliau, panašiai, sakė, kad daugiausia, nu, suslidinėjimo sportų, susijusių traumų, visų, ta prasme, kad čia yra žiauriai pavojingas ir labai, labai dažnos yra traumos, būtent slidinėjimo, bet čia tik vieno gydytojo nuomonė. Žiūrėk, ar nepiso proto tavo vis dėl to. Ne, tai tikrai pavojingas sportas. Kad, kad mes saugesnės būtume dėl to. Taip, tai, tai tikrai ne, ne pinigų čia buvo klausimas, buvo tik saugumo, mano tėvai man labai rūpinasi. Aš slidinėdavau saulės slėnyje, Antakalnyje, tipo, yra... Su paruriukais? Ne, slidinėdavau su slidėm, nu, tarsi, kelis kartus esu nusileidus, gal taip pavadinkim, bet su lygumų slidėm esu šiek tiek daugiau slidinėjus, nu, kur nereikia leistis. Eiti geriausias būdo ant ragučių, paruriukų, pasiemi tada plaučių išdegimas, pareina eiti. Va. Aš esu rogutės netyčia paleidusi po autobusiuku, nu, jis nespėjo sustabdyti ir man tiesiog pervažiavo rogutės ir sulaužė, kaip aš verkiau, tiesiog prisiminiau. O dievas, man jūs priminė mano šūnį. Lepa, bet kažkaip grėsmingai, jeigu to rogutės pasiekė. Matai, mūsų kalnas tas eidavo tiesiai į kiemą, kur važiuodavo mašinos. Ir mes tai, aš žinau, bet mes taip pažinėdom. Jo, iš tikrųjų. Žinai, ten buvo natūrali atranka. Aš išlikau. Mes kvadratą žaisdavom su krepšinio kamuoliu. Gerai, kad nesu bowlingo. Iš krepšinio kamuolio gauni galvą. Žinau, tikrai su traumom, kai kurie grįždavo. Jo, jo. Aš neatsimenu, su kokiu kamuoliu mes žaisdavom, bet tikrai... Įsivaizduojam, aš žinai, kur šauna lasdą ir tokią gaudiką. Bet jo, aš tiesiog noriu pasakyti, kad manau, šiais laikais daug sunkiau dabar būti vaiku. Matant viską taip, kaip mes patys, dabar įsivaizduokit, mes esam tie vaikai, žinai, mes tais laikais vis tiek mažiau matydavom, ką kiti turi. Tu geriausiu atveju matydavai savo geriausių draugų klasiokų, tai, žinai, jo. Kas ką gavo, arba kas ką turi namuose. O tu dabar namuose. Visam pasaulį matai. Tu dabar visam pasaulį matai, kas tavo amžiaus, ką pasiekė, kokią mašiną vairuoja, kokiuose namuose gyvena, kiek tašių blė turi, kiek gali atostogauti. Prasme, tai yra taip nesveika ir nenormalu. Dargi, tai yra per tos mergaitės tik tokiuose daro, šiandien apsirengsiu šitą ir šitą ir šitą, jo, žodžiu, ir tipo savo, vat mano dabar apranga į mokyklą kainuoja 3000 ir tipo. Ei, bet prie šio atspalvio mėgstinio netinka šio atspalvio batai, gerai, turiu dar tris opcijas. Ir toks, damn, tu turėdavai tikrai vienus žeminius batus. Taip, ir kol nesunešiuosi to nuo naujų negausiu. Taip. Ir visą žiemą hujarinę. Dar gerai, jeigu savo dydžio, nes kai mano ir klinio koja būdo, tai dar ir mažesnis gauni. Tai mes ten išaugimo visus. Visą gimnė praeina. Ir nepriaugi, pirmas plyštą tai parą, kol daugi. Ir žinot, kas yra juokinga, kad tipo, anksčiau literaliai eidavo mes į tos second handus, nu, normaliai apsipirkti, tipo, mokyklai ten šiaip gyvenime apsirengti, o dabar tai yra hip ir vintažiniais drabužiai. Jo. Žinai, kur, tipo, čia mes norim stilių palaikyti, o mes literaliai babkį turėjom, eidavom pirkti racionų po 4 litus. Taip, yra ir dabar kas perka, nu, nu, dėl to, kad neturi babkį. Bet yra iš... Supranta, taip. Nu, taip, nes dabar pasidarė, anksčiau būdo, o die, čia humano ir dabar, tipo, čia hipsteriškas dalykas, jie, čia, tipo, originalu. Jau, nes kur tu būna, nu, nuvarai ir žiūri, koks nors ten diržas. Čia jau deluks, ne deluks. Deluks linija. Geresnės kokybės. Nu, kur premium. Tos kainytės, tipo, atsiprašau. Atsiprašau, bet tikrai, nu, didelės. Kreizė. Labai. Nes man, o tai jie, man atrodo, nemokami gauna rūbus ar mokami. Kažkiek jaučia, jie ten jaučia kilogramais moka, nes... Aš žinau, kad... Ieško per lūtenai. Bet būdo, aš atsimenu, pas babą važiuodau, Karoliniškėse gyvendo, ir šalia jos būdo padėvėtų rūbų parduotuvė, kur sveriami rūbai būdavo. Ir aš atsimenu, naidavau išsirenkį ir tada jos pasveria į maišę ir ten 3 litai. Aš galvoju, kaip anksčiau tie padėvėti drabužį, kokie pigus buvo. Tai. Nes nebuvo mados, o dabar, va, prašau. Viskas per tos hipsterius. Ta, kokia nors panaudota, žinai, striukė, odinė, tai ir 60 eurų galiu. Jo. Mačiau. Jo. Jets. Toj vintažiniai humanai, tai ten irgi, nu, tipo... Taip.
Nebent užtaikiant iš pardavimų. Nu, žodžiu. Žiūriu. Žodžiu, gerai. Žiūrėjom, trečias. Esant nekrikščionių užpisa kalėdos. Nes yra tokių žmonių, kurie vat, užknisa, nu, vat rašo, kad labai užknisa, kad tai yra šventė, kuri vat, kišama visur tau į veidą kiekvienais metais. Du mėnesius tu gauni į veidą kišama visur reklamas, o tu, pavyzdžiui, nesi krikščionis ir nu, tau, ne tavo religijos. Man atrodo, šiais laikais jau tos kalėdos, nu, tokios, kaip mes jas švenčiam, nu jos jau gana toli nuo tos krikščionybės. Jo, žinai, tu numarytum į arabų šalis ir, pavyzdžiui, per Ramadaną ten kokį, tai irgi, nu, tenai yra, kai ten tas laikotarpį jų šventės, tai irgi, taip, žinai, švenčia čia, nu, jau čia gal tos tradicijos. Bet tie, kad tos kalėdos jau, nu, peržengia, vat būtent, jau peržengia net tos krikščionybės ribas ir tai yra jau... jau yra vos, tiesiog kapitalizmas. Jo. Vienas paprastas kapitalizmas. Tai yra dar viena proga, kaip verslams užsidirbti pinigų. Bet ir proga taip pat žmonėms pajusti kažkokį džiaugsmą ir laimę žiūrėtum savo. Nes tos lemputės, tos papuoštos ir lendos. Jie tiesiog šitų fucking laikotarpių, kai visą laik tamsų, šalta, nu atrodo bent kažkokio šilumos ūkė. Plius proga ten, žinai, susitikti su artimaisiais, su šeima. Daug kas priklauso ir nuo... Arba ne, žinai. Daug kas priklauso ir nuo tradicijų, kurias... Žodžiu. Jo. Kurias susikuri. Tai, tai, va. Tai va. Nu gerai, toliau. Nu, bet čia tiesiog, jeigu esi žydas, tipo, užknusą, mm-hmm. kad visur krišmas, kad tipo niekas apie Hanuką nešneka. Aš gal vat, norėčiau iš tos pusės, kad daugiau būtų atsižvilgta ir į kitas šventės, ką švenčia, nu tarkim, ir kitas religijas. Nu, aš irgi norėčiau, vat, pavyzdžiui, man apie Hanuką visai įdomus dalykas, gal, galėtų, tipo, žinai, kažkur, bent jau kažkokias reklamytės ar kažkur irgi mesti. Happy Hanuką. Nu? Specialus Hanuką nuolaidos kodas 7. Aškim žvakiam ir žvakidėm. Prašau, su kodu Hanuka 7. Dovido žvaigždė. Ne, atsiprašau. Gerai, kitas yra, kad būti vienišam. Labai nefaina yra, kai esi vienas, nes ypač jeigu esi praradęs artimuosius ir kai visi aplinkui švenčia meilę, o tu esi vienas, tai žodžiu, kad yra ganėtinai liūdna. Tai aš irgi va, šitą pagalvojau, vat ir kai kalbėjau su jaunimo linija, kai turėjau renginį, tai sakė, kad pas juos nu, gal net kelis kartus padaugėjo skambučių va šitų vat, periodų šventinių, nes vieniši žmonės jaučiasi ir dar, ir vat kai visur švenčia ir visose reklamose rodo šeima, kartu susėdam ir tie, kurie netekia šeimos arba tiesiog neturi, labai labai kerta dar labiau primena. Žinai, kur tai pakurti, kai įsijungsi, tau visur primena, kad ko tu neturi. Jo, šitas labai dažnai būna. Žinot, kas, aš taip jaučiausi irgi, kai užsienį gyvenau ir neturėjau galimybės tuo metu grįžti namo ir tada yra labai blogai. Nes tu vienas esi svetimoj šaly ir jeigu dar, žinai, tavo draugai, nu, tikriausiai lietuviai irgi būna dažniausiai grįžta namo, tu vat, neturi galimybės, tu visiškai vienas. Tai buvo man vieni liūdniausių metų, tada kai per kalėdas turėjau dirbti, neturėjau galimybės grįžti. Po to jau su metais kitai buvo, bet tada aš tokia jauna buvo, atsimenu, ir man taip liūdna buvo. Aš atsimenu, verkiau ir verkiau per tas kalėdas ir galvojau, čia blogiausi metai mano gyvenime. Jo, yet. Tada buvo dar blogiau. Bet jo, tas jausmas aš puikiai suprantu žmonės ir emigrantus labai suprantu. Ir kai tu esi labai toli nuo savo namų, nuo savo artimųjų, tai šitas laikotarpis yra tikrai liūdnas. Ir tos jau eglutės ir lemputės nebepadeda. Tik... Tai va. Tai aš irgi vat vis pagalvoju, kad ir tai žinodamos avialinijos kelias skrydžių kainas šitų laikotarpių, nes iš tikrųjų jos žiauriai išauga. Dėl to, kad visi nori grįžti namo, kad ir kur tie namai būtų, žinai. Ir, bet tai tikrai vat knis apruoto. Tai aš įsivaizduoju, kad tikrai turėtų užknysti va žmonėm. Man buvo tik vienas kalėdas, kad buvo, ai, Erasmuse buvau ir tada mes bet aš švenčiau pas draugės tėvus, nu tipo su draugė ir jos tėvai švenčiau, bet vis tiek ne tas, nu ne su savo, žinai, kad ir kaip ten pasipykstam, pasirėkujam, vis tiek, žinai, savo yra savo, žinai, taip. Nu vat, savas barnis yra savas. Bet iš kitos pusės, jeigu vat neturėjai tokios galimybės įvertinę visai kitaip savo šeimą ir, žinai, šventę sutikti su savo artimaisiais ir panašiai. Bet pavyzdžiui, tiems tikrai, vat vienišiems žmonėm, tai tikrai yra sudėtingas laikotarpis, aš dar kaip pagalvoju. Tai... Bet man, pavyzdžiui, atrodo ir nauji metai sudėtingas daugiau žmonių, nes tarkim, nu, aš mažai įsivaizduoju, kad procentaliai yra mažai žmonių, kurie, pavyzdžiui, neturi bent vieno artimojo, ar ten močiutės, dėdės, nu, kažkokio giminystės ryšio. Man žmonės, ta prasme, kurie ten, tarkim, neturi savo, nežinau, anūkų, vaikų, gal nesusilaukia ar
arba jie ten į ūsienį kažkur labai toli išvažiavę ir nebendrauja. Pačiai yra liūdna. Ir žinau, maltiečiai, jie dažnai keliauja pas senolius. Ir, sribos. Jo, ir šiaip, nu, palanko, pabendrauja su jais. Mes su Mantu nemažai esame kalbėję, kad tipo, labai labai bloga situacija, turbūt senyvo amžiaus žmonėm, nes jie lieka užmiršti. Jie, tu prasme, čia žiauriai liūdna. Tu esi tiek, kai tu esi dar... Bet žinai, iš kitos pusės, į tokiam amžiūrį jie daug ką užmiršta. Nu, taip, bet štai, aš manau, kad ta vienatvė yra tas toks dalykas, kur nu, tave valgo iš vidaus ir ten, kur tie tyrimai belekiek buvo atlikta, kad vis tiek, nu, tai žudo tave realiai iš vidaus. Tai man vant jų labai gaila, nes tu vis tiek, kai esi jaunas žmogus, tu turi tą pasirinkimą, tu gali susitikti su draugais, nu, kažką vis tiek. Turi vis tiek energijos. Dažniausiai būna arba kalėdų vakar, arba antrą kalėdų dieną jau varo hebratusinti. Jo, bet jau. Iš tos pusės dar norėjau pasakyti, kad nauji metai kartais gali būti tokia irgi šventė, per kurią tu skaudžiai pajauti, tarkim, tu turi šeimą ir artimuosius, kur šventi kalėdas, o nauji metai jau yra toks, tu turi turėti draugų. Tai man atrodo, žmonėm, kurie neturi draugų arba tokių, žinai, artimų, kurie ten pakvies sušvest ar norėtų kartu, va tai irgi gali būti sunkus metas psichologiškai. Bet jo, grįžtant prie senukų ir tai išvada peršasi viena, reikia gimdyti vaikus ir auklėti juos taip, kad jie nepamirštų mūsų. Jo, realiai būtų taip. Baisu. Arba tiesiog reikia surinkti visus vienišus senukus į vieną vietą ir tegul jie švenčia kartu. Yra tokių vietų, šiaip, nu. namų. Senelių namai, taip. Bet aš tikiu, bet kad dėja. Aš norėčiau, kad būtų faini senelių namai, tokie, kur žai... Kuriais rūpinasi, kuriems faina. Gal ir yra, aš nesidomėjau, nežinau. Gal ir yra. Bet kad jau jie brangus būtų, labai. Irgi būtų, ko... nu, tipo, kad aš norėčiau, vat, kai senas žmogus bus, jeigu duok dėvės sulauktos senatvės garbingos, bet kad aš turėčiau su kuo pabendrauti, man tada kaip tik norėtųsi bendruomenė, su kuo pamėgsti, su kuo pabazarinti, šakmatais pažaist. Nežinau, bet ką, bet tiesiog tai yra daug geriau arba negu sėdėti kažkur vienkiemi sodybai, kažkokiam kaime, žinai. Kita vertus, manau, yra žmonių, kurie nori to, nes jaučiu su senatvė, tu daraisi vis nepakantesnis. Aš įsivaizduoju, kad yra žmonių, kurios jau jaunus būnančius užknisa kiti žmonės. Ir kur su amžiumi atrodo vis blogiau ir blogiau. Aš tai iš viso galvoju, būtų smagu, kur tipo ties kokių 7-8 metų ta, jūsų irgi šizofrenija ir nebereik su kitais žmonėm, tu tiesiog įsivaizduoji žmonės, už tai jis pabazarni ramu. Aš tikrai kažkuriam vauk, kai buvau oro uoste varčiau ir mačiau math reklamą, math scientific reklamą. Ir, ir aš taip apsidžiaugiau, nes taigi čia lietuviškas prekinis ženklas ir mes jau esame tokio lygio žurnale, tai aš didžiuojuosi, kad mes turim tokį prekinį ženklą ir kad iš vis lietuviai taip gerai varo ir manau, kad jūs daugelis esate girdėję apie Math Scientific ir mes taip pat girdėję ir nekartą ir naudoja jų produktus, tai mes turime naujienų šių, kalėdinių naujienų ir tokius fainus rinkinukus. Ką turit merginos po save? Tai Math yra paruošę tris skirtingus rutinų rinkinius. Pas mane, pavyzdžiui, yra žiemos rutina, tai būtent šitiems orams tinkamas rinkinys, kuris ir drekina, ir maitina, ir apsaugo odą šiuo nelabai jai maloniu laikotarpiu. Faina, kad ateina tie rinkiniai taip gražiai supakuoti, irgi visai, sakyčiau, jau paruošti dovanoti. Labai mėgstu šitą prausiklį, esu jį jau ne vieną buteliuką sunaudojus, čia yra su azelaino rūgštimi, į raudonumą linkus į odai. Vėlgi primenu savo rožinės problemas, tai jisai tikrai man tinka ir patinka. Taip pat yra su B5 provitamino serumas, nuvargintai odai, irgi su hialurono rūgštimi, drekinantis ir Skin Shield kremas, tai jis ir apsaugo tokiu šaltu metu ir drekina, ir maitina, ir rūpinasi jūsų odą. Aš pasiėmiau savo rinkinuką jai, nes man reikia pradėti biškį rūpintis daugiau savo veido odą, nes jau pastebėjau, kad metai daro savo nei gerą pusę. Ir žodžiu, tai pas mane yra visas rinkinukas, pas mane irgi yra prausiklis, serumas ir kremas. Tai aš dabar iš galminės... Šiaip čia realiai reikalingiausi dalykai mūsų odos priežiūros rutinai. Tai va, nes taip ir minėjo, kad reikia ir prausiklio, kremo gero ir serumo, jeigu norisi padėti su kažkokia odos problema. Tai va, tai aš iš tavęs prisiklausiau irgi su azelaiko rūgštim pabandysiu, nes man su prausiklis kažkas yra, man vis netinka, vis kažką išbandu ir man vis kažkokia odai, tai aš labai noriu daug išsibandyti. Tada aš turiu serumą Water Element,
Mm-hmm. Bet jūs pastebėjot, kokie gražus iš tikrųjų pakavimai, kiek čia meilės įdėta. Ir dar turiu Cell Booster, turiu kremą, kuris labai gerai drekina odą, kas man yra, aš kadangi turiu savo dermatitą, kuris man visą laiką sausą odą, aš būna, man kartais, kurių veido kremo reikia 3 sluoksnius susitept, kad susigertų. Ir šitas kremas turi peptidų. Taip, port locals, lietuviškos kosmetika. O pas mane yra rutina jam. Tai jeigu norite priversti savo antrą pusę vyrą, pagaliau kažkiek rūpinti savo odą, tai aš tikrai bandysiu man tą priversti dar kartą tai daryti. Tai čia yra puikus startas, nes čia yra prausiklis, kuris yra su AHA ir salicilio rūgštimi. Beje, jis man irgi visai tinkamas, tai galėsiu puikiai naudoti, nes jis yra irgi žmonėm, kurių oda linkusi į spuogus ir aknę. Čia taip pat yra necinamido serumas, tai vyrams tikrai labai geras dalykas. Ir... Balance 3 kremas taip pat drekinantis ir skaistinantis ir taip pat tinka odai linkusiai į spuogus. Tai toks surinkinukas yra puikus sprendimas. Ir dar reikėtų paminėti, kad visi šitie renkiniai dabar šiuo metu MET puslapyje yra net su 30% nuolaida. Taip, o šiaip dar norėčiau parodyti keletą iš tokių prekių, kas, manau, būtų tikrai puikiai dovana kiekvienai moteriai, tai aišku, Kiekvienai moteriai niekada nėra gana auksinių aliejų. Aš šitą nusižiūrėjau nuo gelminės, blemba vien pakuotė, kaip gerai atrodo. Ir šitam šventiniam laikotarpiui, kad ir vis tiek gal iškišim vieną kitą kojelę ar petį nuogą iš tų kailiukų. Mėgstinių visų. Ir žinok, kad ir kokia neįdegusi oda ir kad kokie mes būtume tokio lavonėlio spalvos, Žiūrėk. Bet va tas subtilus žerutis labai... Nu, iš karto labai pagyvina. Ir atsiprašau visom šitom šventėm, kalėdiniam vakarėliam, naujiem metam, jeigu norisi nuogą dekoltė turėti nuogus pečiukus, tai šitas žirutis iš MET Beach Glaze yra labai labai geras sprendimas. Kitas labai fainas produktas yra... Kurį irgi nusižiūrėjau nuo kelpinės. Tiesiog matinė, bespalvė pudra. Yra ir su spalva MET rasite mineralinių visokių, kokios tik jums patinka, bet šiaip labai gerai atlieka savo darbą, jo, didelis kiekis. Nes čia būtent translucent setting powder ir tai yra labai reikalingas dalykas, kad jūsų makiažas įsilaikytų kuo ilgiau. Yra ir dėta kempinėlė. Ir kempinėlė ir šiaip pati pakuoti yra labai kokybiška. Aš visada labai blizgu, man reikia daugiau, daugiau. Ir mes turime savo nuolaidos kodą. Tai su mūsų nuolaidos kodu tarp mūsų jūs Galite įsigyti MET produkcijos su 20% nuolaida. Tik reikėtų paminėti, kad nuolaidos nėra sumuojamos. Toliau, esant išsiskyrusioje ir arba iš naujo susituokusio šeimoje, nes jeigu tėvai išsiskyrė ir reikia važinėti pas vienus, tai pas kitus ir kiekvienais metais pradeidinėti, žodžiu, šeimas perspektingas. Šiaip tai pasakysiu, duok dieve, kad tik tokios problemos, bet nu jau nenumirsi tas 2 dienas pavažinėjęs. Nu, ta prasme... Bet dvigubai dovanų gauni. Nu, tai čia... Bet dvigubai reik nupirkt. Nu, bet jeigu tu kaip vaikas, tai dar nepirki. Jo, žinai. Vaikas ne. Tai čia... Ne, čia iš vaiko perspektyvos, bet čia iš saugusio žmogaus perspektyvos. Ne, čia, tipo, kad būnant, tipo, nes maturažo, kad, tipo, užknysdavo, kad mano tėvai išsiskyrė ir vėliau susirado antras pusės ir tada kiekvienas kalėdas reikėdavo važiuoti pas, tipo, pas mamą, tėtis, mamo šeimą, tipo, patėvis, pamotė ir, žodžiu, kad tiek daug žmonių skirtingų ir, žodžiu, visiems reikia skirti dėmesio ir... Nu, sakau. Ir tipo, rašo žmogus, kad aš... Intravertas, vat, jeigu kuriems tai labai sunku, kad dar daugiau žmonių važiuoti reikia. Nu, bet žinai, yra kita pusė, kai neturi iš vis nieko pas ką važiuoti. Tai čia svarbu toks. Yra, kad pas ką turi nuvažiuoti. Gali rinktis, gali pas pamotę nevažiuoti. Žinot, kas irgi toks... O šitą vietą Reikia tipo, visus apvažiuoti. Neprivalai, iš tikrųjų. Ne, nu, pasirenki vienas kalėdas, gali su vienai žmonėm praleisti kitas kalėdas, su kitais, nu. Tada kitas yra, kad... Nu, kaip išsiverčia, šiurkštus komercializmas. Nu, žodžiu, viskas į komerciją, kad yra linkę, kad visos kompanijos apie tai, kad pirktų, net jeigu ir tau nereikalingi daiktai, ir, bet vien tas, kad tau reikia nupirkti, tu būna net neapgalvoji. Tai, kaip jūs neįsivaizduojat savo kalėdų, bet be kokių apsipirkimų? Nu, maistas, kaip jau žinom, reikia vis tiek. Mandarinai number one. Man turi būti, bet čia yra mano tėvai ir dėdės ir tėtos visi žino, kad turi būti bent po kelis maišus mandarinų, nes realiai mes su sesė atvarom. Aš galiu ant karto susėsti kokius 2 kilus mandarinų.
mandarinų suvalgyti, sesė. Man tai labai patinka irgi mandarinai. Ypač tokie, žinai, kur gerai lupas, kur tai... vieną tik iš ir nusiema visą. Jo, o, die, man neduokit vyro, man duokit gerai besilapėti maišą mandarinų. Man tiek patikdavo mandarinai, kad aš esu apsinuodijus ir apsivėmus. Bet buvau vaikas, bet vis tiek aš juos valgau. Žinot, kur būna toks atsiminimas, kur turėtum kaip tik nebemamuoti, čia kaip būna su alkoholiu. Bet ne, man aš vis tiek. Man mandarinė, o die. Nu jo, tai taip, maistas apskritai. Bet... Eglutė, nu visada. Eglutė, žaisliukų aš, pavyzdžiui, kiekvienais metais naujų neperku, aš tiesiog nebent papildau. Pas mane yra miško tematika ir aš jos laikysiuos, yra priimami ir gyvūnai, ir grybai visokiai tą tematiką, bet tai yra pakankamai man platus spektras. Žvakės. Kvepiančios, nu aš pasipildau kalėdiniais kvapais visokiais ir vat prasileidau, nusipirkau dvi kalėdinės pižamas, net dvi. Tarsi čia pats blogiausias pirkinys, kur tu gali naudoti tik šitu periodu ir dvi. Žiemą visą gali naudoti. Bet šiaip jo. Aš turiu kalėdinę pižamą irgi. Man... Ir man patinka, žinai, tu susikuri, kad ir kaip mes čia sakytume komercinę šventę, nu man tai yra džiaugsmo kažkokia. Aš įsiprašau, kai tu... Turi kalėdų tą rytą, atsikeli su ta pižamėlė, pasidarai kokį karštą šokoladą, nes tai yra special occasion. Ne kava, o karštą šokoladą kaip tėvai. Tėvai jau atsikėlė, jau pavalgė, jau ir valgyti, jau maistą iš šadatuvo sustolė. Nereikia rūpintis, nebent tu hostinė, kas yra žiauro. Tada turi anksti keltis ir visą vietą ant stalo. Ir tvarky dar iš vakaro, žinai vis. Taip, taip. Bet tada įsijungi teliką ir dažniausiai rodo Harry Potterį ar šiaip kokį ten... Nežinau, iš vaikystės kalėdinį filmą. Grinčio dar kokį. Žiūri tą kalėdinę glutę, pakuoji dovanas, geri tą karštą šokoladą ir taip viskas geras, smagu valgai tą mandariną, valgai išrainę. Sniegas. Tobala. Nu, va, turėsim pagaliau kalėdas normalios sniegu, bet taip daug. Nu, dar neaišku. Nepasišnekėkim. Dar gali nutirpti. Lyg šala. Šala? Šala ir toliau. Bet nereiškia, kad sniegs, jeigu šala, ar ne? Tai gal pasniegs? Tikėkime. Aš duok dievę, nu dabar pilnas sniego, palikim taip, kaip yra dabar. O pas jūs platkelės laužė per kūčias? Jo, bet vis sunkiau gauti jų. Vat aš irgi girdėjau kažkaip, kad mama irgi vis, nu va, vis dabar sunkiai tik dvi platkelės, va pasiskolinau už kaimynės, kažkoks net platkelių deficitas vyksta. Okay. Kas čia per šūdas? Kaip tau gali miltai su vandeniu įspausti kažkokią formelę būti deficitas? Nes mažiau žmonių turbūt į bažnyčią eina ir lankosi. Mažiau ten reikia... Tai po jo, nes žinau, kad aš šiaip eina į parapiją. Gal turi būti nuolatinis klientas bažnyčios, kad tau duotų platkelis iš gatvės, bet kam gal nedalina. Jo, neįleidžia, žinai, tipo, ne. Pas mus laužia, jo. Tai kai turim, tai laužiam, jei neturim, tai aguom. Nes aš kažkaip matru... Jo. O kaip jūs, kai laužiat, ar jūs linkit, ar kai, nu, tipo, ten kokie metai būtų? Jo. Sveikatos. Žinai, tas... Ne, aš laužiu iš kart valgo, man tai žinai. Bet tai nelinkit nieko? Aš linkiu. Aš linkiu. Ir kur, žinai, taip noris kažko originalaus, bet tik, nu, teta. Tai, sveika. Ramybės. Nu, bet taip, žinai, tai universalios dovanos likimo. O maldas būna sukalbat prieš valgant? Ne, dėja ne. Dabar mūsų bus toks įdomus kūčių vakaras, įsim į bažnyčią. Aš niekada nesu kūčių vakare ten tą, kaip jos... Bernelių mišės? Bernelių mišės. Mm-hmm. Niekada nebuvau prieš. Bernelių mišės? Jo, jos vakare vėlai būna. O kodėl? Čia tipo prieš kalėdas, kurios yra kūčių vakarą, tai vadinas Bernelių mišės? Taip. O pala, kodėl? O kur mergelių mišės? Deja. What the fuck? Deja. Ir eisim pas tą argentinietį kunigą. Jo, mes busim to bažnyčiai. Palauk. Kur atsimenu, kur pasakau, kur... Jo. Kazlų Rūdoj čia girdė? Ne, Kazlų Rūdoj nėra argentiniečių kunigų. Tai va, tai įdomu, nes mes ten apsižvalgysim, ar viskas cool, ar faina bažnyčia. Ir padėjai salsą, aš nekalėdė, ne tokia. Ar kunigas fainas. Tai jau tokios kunigų žvalgytovi. Jo, research darom. Tai va. Aš norėčiau nuvaryti šiaip visai per kūčias bažnyčią įdomu. Vat. Aš vieną kartą buvom Anglijai, bet per tą, kai buvau Erasmus, mes ten kažkaip iš Prancūzijos nuvarėme Angliją, žodžiu, pas draugės šeimą, ir mes varėme tų luteronų bažnyčią, per tą kūčias. Ir tai buvo gražu, nes
ten visai kitaip nuo mūsų tradicijos, ten jie visi dainavo, išdalino tekstus, tu gali prisijungti, aš net apsiverkiau tenai. Nu, ganėtinai kažkaip jautru tokia bendruomenės dalimpas, jau čia atrodo, nes kaip mūsų bažnyčia būna, tu atrodo, kad yra kunigai, žinai, tipo, va, ten dievas ir tu esi peasant, žinai, tipo, o tenai, kur jau anglai tenai, atrodo visi kartu, jo, viskas į bendruomenę, mes kartu ir tu artimiau jau tiesi. Man, pavyzdžiui, Bernardinų mišios, bažnyčiai, ne mišiosi, aš nežinau, Bernelių mišiose aš nesu buvusi, bet šiaip, nu, reiktų nueiti man į bažnyčią. Man tiesiog ten patinka ir kai Sasnauskas, pavyzdžiui, mišės veda, nu ką reiškia patinka, aš ten buvus, nežinau, maks 7 kartus, bet tipo, nu jos biškai kitokios. Nes o labai ir nuo kunigo priklauso, nuo jo pamokslo yra kaip žmogus tau šneka su tavim, ne tai, kad nu jis jai aišku ir paskaito. Ten, žinai. Man tos aidos, kur aš tiesiog tą aidą girdžiu, yra to tik šalta toj bažnyčiai, žinai, ir tu klausi, ir kur, žinai, atrodo, ir tos babytės, žinai, kur prieki būna, kur tu nebežinai, gal jau ten lavonai, jau tiesiog prišadė tenai tokios plaupį. Kai kunigas atrodo nefilina, ką jis išnekam, tarp ne jausmo neįdeda minties po to, nu tiesiog... Arba vėl šiek, kai kurie būna pradeda politikuoti, žinai, už ką balsuoti. Ne, tu čia bet už Lenkų partiją balsuokit. Žodžiu, bet yra ir tų fainų bažnyčių ir fainų kunigų. Tai tikiu, kad argentinietis gerai pavarys. Jo. Tai gerai. Nu, tai va, toliau. Tragiškos šeimos. Kitas dalykas yra labai užknisantis, kai grįžti ir tu viską praleidi visą laiką tiesiog su visais bardamasis ir tada klausydamas močiutės nepertraukiamų istorijų, kol jinai, tipo, kad jinai vis dar gyva. Tipo, turi džiaugtis, kad jinai vis dar gyva, bet ir kad žodžiu... kitais metais nebebūs. Jo. Amžinai apie mirtį šneka. Jo, man tas visgi... Nu, tai jau gal kitais metais nebereikės man dovanuoti, žinai, tas... Ir mėto tokius, žinai, kur, ką man dabar, kaip man atsakyti? Jo. Prašau, ką aš daug, atsiprašau, kad jūs esat sena moteris. Atsiprašau, kad jūsų laikas pabiški baigėsi. Aš nežinau. Jėmi už kitą žiauresnį pasakymą. Patentai jau laikrodis tiksi, žinai. Nu, bet rimtai, nu, aš labai nemėgstu, kaip sako, bet man baisiausia, kad mano mama pradėjo taip šnekti. O ne? Nu, sakau, mama, tu jauna moteris darėsi. Nu, mano sveikata, sakau, baik. Baik, mama, taip šnekėt. Nes atrodo, su amžiumi ateina, kad tu jau pradedi kitaip žiūrėti, žinai. Aš manau, kad tai prasideda nuo to, kai tavo draugai pradeda mirti. Ir tai mėnų, žinai, kai jau aplinkoj žmonės pradeda mirti nuo visokių ligų, vėžių ir panašiai. Jo. Ir tada tu pats susimastai, o, blemba. Maybe I'm next. Nu, tipo, ateina tau tas suvokimas. Jo, jau man laikas hostinti šitą šventę, žinai. Aš manau, kad nuo to prasideda, kiek kalbėjau, tai maždaug tai, jo, nes prasideda taip netikėtai kažkokiu vienu ir tada po biški visi tiesiog Kris pradeda. Bet šiaip jo, man atrodo, kur pasakys to, man laikas hostinti šitą šventę. Tai atrodo, kad tas, kai jau tu apsiemi hostinti visiems kūčias, tipo visai giminiai, tu jau esi toj rizikos grupiai, kad tau nedaug liks. Nes iš šito kelio atgal nėra. Nu, ta prasme, tu vieną kartą, jeigu, man atrodo, apsiemi visiems pahostinti viskas, čia jau tavo kelias yra, tu kiekvienais metais turėsi. Ir iki mirties, kurio nebetoli yra. Tipo, taip. Ir kiekvienais metais turėsi kitų ruošt, kad gal jau kitais metais mes čia nebešvesime. Jo, bet ir šiaip visas to šventės jo, kad ir kaip gražu, nu blėt, nu neišvengiama yra susikapojimas. Nes visa, tas visas pasiruošimas prie kūčių stalo visų pirma yra taip, kad visą dieną tu nieko nevalgai, nes vis gamina kažką ir per nagus gauni. Šitas prie stalo ir tu tenai tas nuotrupas valgai, tas tešlos kampučius nuo tų bandelių kažkas, kas sudėjo. Valginė. Patyčia blogai darai, ten neužspaudi iki galo, kad ten prasižiotų, gautų maistą. Nu, taigi sakiau, kad užvinioti taip, nu kaip to, tu... Čia brokas. Arba vėlai atvažiuoti, arba pačiai haustant, nes tada bent jau aš pavalgau, kai valgit gaminu, arba padėt gamint, žinai. Jo. O man tai visai, jak būna, nu tai atvažiuosit, anksčiau padėsit man čia susiruošti ir mes nuvarom sesertinai. Išsiurbūt visus namas, nes dar 2 aukštų namas, tai viską sutvarky, čia dar kažkas atvažiuos, gamini visą dieną tenai. Tėvas tai būna šiso išeina ir net negrįžta tipo, į savo dirbtuvės, tipo, jūs čia tvarkykite, žodžiu. Bet čia visi tėvai ir seneliai irgi. Jo. Jau nėra, jie telika žiūri kitoms. Jo. Ir žodžiu, ir vis tiek, ir visą dieną tu tada
pervargsti, tada tu nieko normaliai nepavalgai ir piktas ir galiausiai, kol jau reikia sėsti ant kūčių stalo, jau visi tarpusą vienas su kitu susipykia ir tokie sėdi. Ne, tai laužiam tą platkelę, nu tai laužiam tą platkelę, tai, nu, tai ačiū, ačiū. Tai kos palinkėsiu, jo, ne, tai nebesipykim, taigi sėsk jau. Tada dar vyno išgeria. Ir visi raudono nosim. Nuo skaudos prasideda. Tai, pradeda turto dalintis, jau kol baba dar nemirė, žinai. Man tas, žinai, dar... Mūsų tai buvo taip, kad per kūčias tipo, negalima pyktis, mes neleisdom tipo, visko pasakyti. Bet natūraliai tiesiog išinot, mes irgi tokie, nu dar aiškiai. Per kalėdus galėjęs, bet taip, ne? Kūčias ne. Mes jau per būt ramybė ir būti tauru. Nu, pas mus kažkaip lebo, kaip mes. Ir, žinai, ir dar visada būna, kad, nu, tai sėdam ir vis kažkas ten, na, jeigu atvažiuoja svečių, tai baba, ne, tai mes sakydom, kad čia žibaičių dalykas yra, kad pastoviai, tai sėdam, ne, tai mačiau, taigi sės, nu, tai jūs vaikai susėskite tada, kur man atsisės, nu, tai va, šita tau kėdė baba pastatyta, ne, tai jūs sėdė, aš galiu ir čia, vat, nuo sofos paklausyti, taigi visiems užteksi, ir tu, bet, ir būna kokią valandą, kol sukvieti, man jau buvo kažkurias kalėdas, taip dužo kantrybė, aš atsimenu, man buvo dar depresijos pati pradžia, kur man jau ant tiek buvo pohai visų žmonių, aš tokia, nesėsit pohai, ir aš tiesiog pradėjau valgyti, žinai, net nesulaukius, kad tu, bet, aš neva Valgiau visą dieną, aš tiesiog tos kučiukus jau savo skaičiuoju, gerai 12, atsaibys, poriniai metai bus maladėts, Vytar, tiesiog sirbi tą aguonpenį, žinai. Bet per kiek laiko susirinko visi nuo tavo? Nuo mano problemo, gal per 2 minutes vėliau susėdo. Ai, tai vis tiek labai ilgai, nes aš galvoju, tai, pradedi jau, tai visi subėga iš karto. Tėvai silkia, atneši iš kolidorius. Ir visas vakaras kalbi tik apie maistą. Jo. Tai dėkis. O bet... jau nebegaliu, žinok, kad jau man mezimo reikės jau ieškoti. Bet čia prie 12 patiekalų turėtų mezimo padėti. Ir žinai, toks būna, kai šventi ten, pavyzdžiui, kai švesdavo aš su šeima, ten gal kokią močiutę prisijungdavo, bet šiaip, kai atsiranda daugiau ten giminių ir panašiai, tai tada ir ta kalba tokia kitokia būna, kur, žinai, nelabai turi ką bendros, žinai, tinkip vieną kartą per metus. Ir koks dėdė homofobas tiesiog. 3 valandas leisti ir sėdi šalia ir... Labai skanus šitiniotinus. O ar ragavote? Ragavote šitos išraidės? Taip. Čia jau gelminė papjaustė. Mes tai susėsi. Tik apie maistą, tiesiog observation. Jo. Yra saugiai tema, žinai, kur nekils kažkokie konfliktai dėl to. Dar gerai būna, jeigu telekas būna įjungtas. Oi, geriausia. O kai man šitas, visada būdavo, man kaip šitas kunigėlis patinka. Nežinau, ar šitą iškirsiu. Užpipins rakėdus. Iš mano mimikos prasti. Nu, tai uždės tą juostą, žinai. Panašiai galvojam. Tiesiog panašiai mimika. Jo. Tiesiog... Tai mes, aš tai dar viską darau, kadangi dar pas mus nieks neturi tų mažų vaikų. Aha. Tai mes... tos rūšies. Tų mažų vaikų. Kaip kažkokio... Vadinamųjų tų kūdikių. Tų vadinamųjų, kur ką tik išlindusiu. Tai mes dar turim savo vaikų stalą, žinai, kur mum jau traskis, man sesiai pusbratkiai, bet mes paliekam tėvus prie pagrindinio. Kaip fain. Ir mes nueinam prie to kito stalo, prie tėdiko, ten yra, žodžiu, atskiras stalas, savo susinešam mandarinus, čipsų. Koks nuostabus stalas iš tikrųjų, aš irgi tokio noriu. Vaikų, užaugusių vaikų jo. Stalo, kur jaunimas atskiria. Taip, mums, nu, aš neįdomu, man klausytus, kaip tu tą fūrą vairuoji, bet man paipat yra, žinai, kur... Yeah, Pandagumą galiu valandą, Max, paklausyti. Nu, ne, 15 minučių čia yra mano limitas. Okay. Sulaužiam platkelę, viskas, palinkėjom ramybės, prie galim skirtis. Tai mes, žinok, turim tą saugusių vaikų stalą ir mes nueinam ten savo ir kimarinam. Po to jau būna, žinai, jau tie išsikalbėjo, nes jie ten pradeda gerti, ten dar kažką išsikalbėjo. Tai tada mes jau būna susėdam stalo žaidimų, kokių pažadžiam kartu, tai jau dabar kaip ir... Bet šiaip tai vis dar, žinai, jau 28 man metai sėsi, va, tram kažkada, vis dar mes atsiskiriam nuo jų. Klausyko, kai atsiras tų vadinamųjų mažų vaikų. Bet trečią stalą pirksiu, tikrai. Tikrai nesidalinsit savo stalus. Aš tikrai prie jų nesėsiu. Jam garažė bus vieta. Šiaip labai smagu dar iššovus kažko. Iššovus kažko. Opa, tavo kitokios kalėdos žiūriu. Išgėrus vyno taurę. Alijas pažaist.
Labai jokinga. Su visą giminę? Jo, nu, tipo, su artimiausiai žmonėm, taip. Šiaip labai jokinga. Rekomenduoju. Bet, bet pas mus, nu, mūsų giminėje kažkas yra, mes susipykstam per radijas. A, ne? Jo, nes, labai daug, kas susipyksta. Jo, nes, tipo, žinai, tu aiškini, bet tada kitos komandos pradė, tipo, tau trukdyti tai kažką ten. Ir tada, tik netrukdyk, netrukdyk, žinai, tuo momentu, žinai, išleidė emociją. Ir tada... Labai sunku žaisti iš vis bet kokį žaidimą, kai yra labai competitive žmogus. Mhm. Aš labai nemėgstu tokių žmonių ir mane labai jie trikdo. Aš esu mažiausiai competitive turbūt žmogus. Yeah. Bet aš gyvenime esu galbūt competitive, bet man kas yra su žaidimais, man tai taip atrodo, nu čia tik žaidimas yra, bet kiti taip priima. Įsijaučia, įsijaučia. Įsijaučia ir aš net blebo, net nesmagiai kartais pasijaučiu, kad man taip nerūpi, kaip tiem žmonėm rūpi ta žaidimas tuo metu. Žinai, tam žmogui, jeigu nesisaka gyvenime, jam viskas, visa sėkmė ir dopaminas priklauso nuo šito žaidimo. Ar tu atsakysi alijas visus? Ar ne? Tik penkis atsakėjai duchas. Alijas gal dažnai yra ir apie tai, kad tie konfliktai kyla ne tik dėl to, kad, žinai, ar laimėsit ar nelaimėsit, bet kad ima siutas, kad blet tavęs nesupranta. Nes atrodo, tu jau taip aiškiai aiškini ir tu supranti, aš su šito žmogum neturi nieko bendro, nors aš gyvenu su juo po vienu stogu. Taip, jeigu jis nesupranta, kad fotelis yra, tai kėdė tik minkštas pavidalas, nu, žinai, kažkas tokio. Taip, taip, taip. Karoč. Gerai. Dar vienas yra working retail. Tipo, Esu patyrus šitą skausmą. Ta prasme, working retail. Kai per kalėdus. Dirbti, jo. Tai apskritai. Drabužių srityje. O tai renginių vedėjai visokie muzikantai. Apskritai, kad jeigu dirbi. Mažmeniai, kurie yra. Ar esi dirbus drabužių parduotuvėje per kalėdus? Ne. Nesuprasit, hebra, ką tai reiškia. Ai, aš supratau. Tai yra baisu. Tai dėl yra to, kad žmonės perka, kaip išprotėję. Da, tu turi ruoštis kūčių, vakarą tu irgi dirbi, nes reikia sudėlioti visas nuolaidas, tipo, ten viską sudėlioti pagal išpardavimus, nes ten taigi ta antra kalėdų diena jau prasideda išpardavimai. Ir tada tu ateini ir žinokite, žmonės, aš nežinau, kaip Lietuvoje yra, bet užsienį jie, blet, išprotėję yra. Jie tikrai, čia bet ir Lietuvoje yra jau. Blogiau negu Black Friday. Jo. Tavrasime, belė kiek žmonių, taip. Visi viską įma. Ir tu vietoj to, kad, žinai, švestum kalėdas, tu dirbi. Ir dar su tokiais išprotėjusiais apsipirkinėtais. Tai yra vienas baisiausių experience'ų, kas čia stadion. Jo, bet čia, va, nu, va, ir aš iš tos pusės, kad žmonės, kurie tokio mažmenininkose dirbo, tipo, nes... Jo, aš nepagalvau, aš galvau, kad, žinai, yra ir kitų profesijų, kas dirba per ne, šitas, bet nepagalvau, kad būtent tas, kur, nu, su pardavimais klyje, man atrodo, čia su to, kad paskutinė minutė tau reikia dovanas ar kažkas. Jo, gal tu dar važiuosi ten antrą kalėdų dieną kažkur, bet dauguma tiesiog nori nuolaidų ir jie kaip išpratėja bėga. Jo, nes ta ir rašo, kad tipo, vat, būtent, kad per kalėdas ir ta pirmą dieną po kalėdų, kad žmonės kaip išpratėja, vat, dar būna, kurie skuba pirk dovanas, dar ir žodžiu, kad yra visiška tiesiog yra tokia atmosfera, kurią reikėtų nors kartą gyvenime patirti, jeigu kažkokia labai kur daug žmonių ateina parduotuvėje, žinai, drabužių dirbi, tai jeigu tu tai pajauti bent vieną kartą gyvenimą, tai suprasit apie ką aš nekau, nu pizda ten yra pizda, yra visai kitaip negu likę matai. Tai va. Tai bet jo, man, šiaip būna, kai kurios įmonės dirba vis tiek irgi per kalėdas, nu ten, pavyzdžiui, jeigu kokie call centrai ar dar kažką vis tiek. Taip, tai ten turėtų. Šiaip visas šitas periodas, biški žmonės savo atrodo daugiau leidžia. Jūs matėt, pavyzdžiui, nuotraukas, gal vat įdėsim, tikiuosi rasiu, aš jums parodysiu, kaip dabar atrodo Oksfordo gatvė, tarkim, Londone šiuo metu. Kiek žmonių, koks kiekis žmonių ten yra, atrodo, minė eina kaip iš po koncerto kokio stadioninio. Ir visi tiesiog eina gatve, nes irgi visi jau perka kalėdinės dovanas, jau prasideda tas, apžiūrėkime, kalėdinės dekoracijas visur. Nu ir tu matai tą, ir aš tiesiog, kai aš prisimenu, kai būdavo, ir visa ta krūva žmonių ateina tiesiog į parduotuvę apsipirkti, ir tu visus turi aptarnauti. Nu, dabar asme, ir visi, žinai, greičiau, man čia reikia dovanas, aš nieko nežinau, supakuokit kalėdiškai, man reikia naujo, ne iš čia, man reikia iš sandėlio, paimkite sandėlio. Jo. Bliat. O turit gal kitą dydį ten, žinai, dar, kur jeigu tokiu dar prasideda. Tai kiekis. Ir kai tau visą dieną kvar šino galvą, nu, tu gali labai greit mental breakdown patirti, gal tai pasakysiu. Man būdavo, reikėdavo eiti į sandėlį, tiesiog užsidarydavau ir aš tiesiog pakvepuodavau kokias 10 sekundžių, ten dirbdavo, tai bendradarbiai, ir aš tokia... Aš net, tipo, aš žinau, kad, pavyzdžiui, prekės nėra, aš vis tiek sakau, aš einu pažiūrėti į sandėlį ir grįžtu...
Atsiprašau, mes šios prekės neturime. Žiūrėkit, jos kaip filmuose būdų. Šefai eina į šaldytuvą, taipo, jo. Irgi nurimti, gal ten viskas. Jis tikrai reikia. Čia panašiai į sandėlį. Jie nėra normalu, kad tiek žmonių keistųsi ir bendrautų su tavim per vieną dieną. Tikrai nėra. Taip, taip, dar jeigu jautresnis žmogus, aš įsivaizduoju. Nu, žodžiu, ir paskutinis yra, bet čia labai liūdnas, kad taipo, daug kam yra trauma, nes per kalėdas dažnai, kad būna įvyksta gaisrų ir netektis būna ir jo, ir kad daugam žmonės vėliau kitais metais visą laiką kalėdos asocijuojasi su kažkais blogais nutikimais. Bet čia jau čia toks miškiai Amerikos gal labiau. Nu, jo, gal. Bet Lietuvoje nepastebėjau, kad būtų. Ne, čia tipo, iš tos pusės rašo, kad apskritai, jeigu kažkas miršta per kučias ar kalėdos. Irgi būna taip, kad aš prieš šventinį laikotarpį, aš pat arba per, jeigu kažkokia... Nu, va, tokie va susireikšmina, žmonės va, sugalvoja per šventės mirti, žinai, ir supist visiem, kad šventės. Na, gali dvi dienas palaukti. Na, tau, susigalvoja. Palaikyto gyvybę dar, Rusena. Na, reikėjo, kas toko čia atsitikti? Reikėjo kitą dieną rūkytoj lovai, blemba, kas čia per šūdas? Bet galiu pasakyti, mes gyvenam prie tos skubios pagalbos, tai gaisrinė žodžio važinėja labai dažnai. Tai žinokit, šventinių laikotarpį, ypatingai tuo kalėdiniu, naujametiniu, ypatingai labai daug jie. Nes dar ferverkai, kiek yra. Ten tikrai daug labai nelaimingų atsitikimų. Nes šiaip jau nesijaučia. Aš girdžiu, blėt, kiekvieną sireną, kai išvairuoja, jo, tai naktim irgi važinėja. Tai bet mums patinka, nes primena New York. Nes girdi sirenas. Vis jo, toks atrodo gyvas miestas. Tada. Jo, bet šiaip gan dažnai žinokit šitų laiko. Bet su ferverkais tiek prisižydžiu. Dėl ko įdomu, ta prasme, kad židinius kūrena. Aš manau, ferverkai pagrindinis. Gali būt, kad... Nes pas mus aš atsiminu iki šiol, kad labai mažytė buvo irgi tėtis ferverkus vis leisdo ir kažkaip nepilnai įstatė. Ir pasisuko ferverkas ir tiesiai į namą leido. Ir mama viduje žiūri, mamos veidas, tariu, blėt! Ir tipo šaudo tiesiog ir non-stopu į langus. Ir tipo, ar dušlangai, ar ne dušlangai dabar? Ačiū. Žiema, kai šalta, dar dušto ant švenčių. Bet... O Darius dar bando vyti. Jo dar bandė pastatyti, bet irgi negadinys. Ir tiesiog mes tiesiog laukiam ir visiems šokas, o tie ferverkai varo ir tiesiog žiūrim mama už lango. Man čia vienas baisiausių košmarų atrodo, kad tas ferverkas nužinkai nukrenta ir kažkaip pradeda suktis ir kad tipo nusisuks aš į tave ir tiesiai į tave. Tu tokiu, kur ten vietoj kažkas biškai pavyksta ir viskas šauki tuos normalius. Jo. Ten viršui vyktų toliau namus. O ne čia blėt sukasi kieme. Jo. Nežinai, kur jis pasisuks. Koks tolkas iš vis. Atrodo, ta fidget spinnerį paleido, žinai. Toks šokinėjai, kad kojas neužsikėtų. Jo, aš tu labai nemėgštu. Aš šiaip ferverkų nesu labai didelė fanė. Man ir toks... Aš nebesu, aš buvau gal vaikystėj, nu, tai man atrodė stebuklas. Jūs gazdino mano bet šunį, man nebepatinka. Ir šiaip ir paukščiams negerai. Taip, to varnos vairišiai. Ir pyksta, nu. Miršta medžiasi. Šiaip, nu, tipo, per naujaką, tai man būna gražu, mes jeigu su draugai švenčiam, tipo, va, 12 išeina man gatvės, ten, pavyzdžiui, prie Neries, ir tada jau matos visas vidinus, kaip tenai šaudo ferverkai, bet, tipo, patys, nu, neleisim, žinai, kiek jų yra, kiek pašaudo, tiek užtenka. Bet kiekvienais metais pastebėjau vis mažiau ir mažiau, dėl ko labai džiugu. Taip. Nes, nu, tipo... Pas mus tai nemažėja. Ten, žinai, kur daini, kur kiekvienam prekybos centre, tada jau tas būna standukas. Atsitai, perverkai. Ir jau matai eilės jau tenai. Paskutinę savaitę iki naujų, tai blėt eilės būna. Jo. Ten tokie pardavimai vyksta. Mums čia tik tai atrodo, žinai, kad pamažėjo čia tų ferverkų, patikėtų manim. Ir šiaip man patinka, kad tik atsidaro tą salelę, pirmą dieną darbą 9% nuolaida. Taip. Po to jau pilna kaina, nes visi aišku, tik paskutinę dieną susigalvoja pirkti ir pilna kaina. Ir visada ten tie, žinai, kučiukai ar kas sėdi taip su telefonu, taip. Taip, nėra klientūros ir po to jau paskutiniam dienom, jo, čia mes turime šitą pasirinkimą. Taip, viską išsiparduoda. Nu, žodžiu. Šiaip šitas laikotarpis yra juokingas, nostalgiškas, bet kalėdos yra gerai. Jo, taip pasme, kad ir kiek ten komercializmo ir visa kita, vis tiek malonu dovanos, malonu jas gauti, malonu susitikti, kad ir kiek nekinti savo ir
artimui vis tiek malonu su jais susitikti ir bent kartai metus. Jo, skaniai pavalgyti, šiltai pabūti, pasidžiaugti, prašviesinti šitą laikotarpį, nes kai čia šviesos būna porą valandų tik tais, tai žodžiu... Žodžiu, kalėdos yra išteisintos ir approved. Taip. Sprendimas priimtas, jos turi teisę egzistuoti. Taip. Kuo daugiau švenčių gyvenime, tuo laimingesni mes būsim. Ir išteipsim. Ir įteisinkim Hanukos nedarbo dieną per Hanuką. Edukokim žmonės, apie daugiau švenčių šiaip būtų įdomu sužinoti. Ir kad būtų nuolaidos kodų Hanukai skirtų. Taip. Gerai, ačiū labai, kad žiūrėjot. Susitiksim kitą savaitę. Ate. Iki.